turbūt jau gėda reiktų sakyti, kad mes Lietuvoj tokio instrumento vis dar neturime. Rezultatas būna ne stebuklingas uždirbamos grąžos, bet užtenka ne stebuklingo rezultato, kad pasiektum savo tikslų. Kur tavo nuomonė baigėsi kaupimas ir prasideda investavimas? Pirmąsias savo investicijas gal 95-6 metais kažkada ten pradėjau daryti. Tai vat, jeigu žmogus neturi arba horizonto ilgo, arba labai didelio rizikos apetito, tuomet jam indeksinis pasyvus investavimas mano manimu nėra tinkamiausia strategija. Esminis yra momentas, kiek metų tau liko iki pensijos. Kaupimas pensijai, mano akise, jis yra finansinė higiena. Kur reikėtų nukeliauti, ką reikėtų pasižiūrėti, kad priimti tą vat, teisingą sprendimą šioje vietoje? Aišku, krizės suteikia daugiausiai pamokų. Šiandienos svečias Marijus Kalesinskas. Yra kokie 2-3 žmonės Lietuvoje su tokio dydžio finansų patirtimi ir Marijus jie labai draugiškai dalinasi. Mes su juo jau esame aptarę jo naujausią indeksinį pensijų fondų startuolį GoIndex bei super turtingų žmonių turto valdymo ypatumus. Šiandienos tema kiek kitokia. Diskutuojam, ko galime tikėtis pensijoje, ar visi turėtų investuoti, apie kokias lengvatas galimai visiškai negirdėjote ir kas apskritai yra ta ori senatvė. Daug minčių ir gerų emocijų, gero žiūrėjimo, nes manau, kad pravers visiems norintiems gyventi geriau. Svečiuose turim Marijų ir jeigu neklystu, aš mačiau, kad Genus Family Office patarėjas, bet to pačiu ir bendrai kurėjas, noriu sakyti. Taip sakant, šiuo metu partneris jau esi. Taip, na, jeigu teisybės dėliai, tai aš prisijungiau truputį vėliau, buvo pirmieji du įkūrėjai, kurie pradėjo Genus Family Office, aš po poros metų prisijungiau į komandą, tai negaliu tituluoti savęs bendrai kurėjų šeimos biuro, bet ankstyvoj stadijoj prisijungiau prie to verslo. Nu ir jeigu neklystu tada, su pensijų startuoliu, nuo pat pradžių, su GoIndexu, taip sakant, bendrai, kurie aš jau tikrai galiu vadinti. Visiškai taip, jau čia buvau ir vienas iš tų idėjinių autorių ir kol dar ta idėja net nebuvo realiai verslo planuose, o tiesiog mes ją svarstėm gerdami kavą su keliais entuziastais pensijų kaupimo, aktyviais kaupiančiaisiais. Ir vis dairėmės, gal kažkas kitas padarys, bet niekas kitas nesiryžo, tai yra iš tikrųjų sunki užduotis. Tie, kas pabando skaičiuoti, mato, kad tai yra labai lėtas, ilgalaikis verslas, tai nėra lengvas verslas. Labai daug reguliavimo, labai daug reikia dalykų atitikti, dėl to turbūt niekam kitam nekilo tas ryštas, o mes nuo pat pradžios, reiškia, pradžioj svarstėm tik tai kaip idėją, o po to visa tai gimė į realų verslo planą ir jau prieš 3 metus startavom ir dabar jau pradedam matyti pirmus rezultatus, kaip tai einasi. Aš tai realiai, Marijau, manau, kad nėra tobulesnio žmogus Lietuvoj tokiam verslo modeliu, nes, man rodos, tavo patirtis yra nuo pat pirmų laisvos Lietuvos metų finansų srityse, taip sakant, kažkokiu būdu užsiemant tam tikrais procesais. Tai visą tą patirtį sukaupti ir sukišti vieną naują startuolį, kuris fokusuojasi į indeksinius fondus, indeksinių fondų strategiją, man atrodo, viskas susidėlioja, žinai, per ilgą laikotarpį kaip domino, taip kaip turėtų būti. Turbūt. Iš tikrųjų, čia tas toksai angliškas yra žodis serendipity, reiškia sėkmingas atsitiktinumas ar panašiai, turbūt reiktų versti lietuviškai, tai daug faktorių turėjo sukristi į vieną vietą, kad tas žodis taptų kūnu, nes pradžioje ta idėja, kad būtų labai gerai turėti tokį dar vieną konkurentą didiesiems bankams, draudikams, pensijų srityje Lietuvoje, kad žmonės turėtų daugiau pasirinkimo ir kad būtent pasyvų indeksinį investavimą atvestų į Lietuvą. Tai ta idėja tarp entuziastų sklandė kurį laiką, bet matyt reikėjo, kad žvaigždė susidėliotų tinkamai, kad tiek aš, tiek keletas kitų kolegų, kurie vat, irgi nuo pat pradžių dirbo prie tos idėjos, pasiryštume. Na, bet džiaugiamės, kad taip, tai įvyko. O tas kelias iš tikrųjų taip, mano patirtis finansų rinkose Lietuvoje yra viena iš ilgesnių. Nors aš pažįstu keletą žmonių, kurie dirba dar šiek tiek ilgiau, šiek tiek seniau už mane pradėjo to žingsnius Lietuvos finansų rinkoje, tačiau jų yra tikrai labai mažai. Taip, ant vienos rankos pirštų turbūt galima būtų suskaičiuoti tuos, kurie pradėjo labai seniai ir visą laiką tęsė savo darbus, savo karjerą būtent finansų rinkose Lietuvoje. Tai jų yra tikrai mažai. Tai aš esu vienas iš tų dinozaurų, sakykime, kurie ankstyvoj stadijoje, aš pradėjau domėtis ir pirmąsias savo investicijas gal 95
penktais, šeštais metais kažkada ten pradėjau daryti, tai birža tuo metu Lietuvoje veikė dar tik tai porą metų, nu ir jeigu prisimintam tuos senus laikus, tai ten visai kitaip negu dabar vyko prekyba, ten tikrai labai, labai egzotiškai dabar skamba, kaip viskas buvo, bet nuo kažko tai turėjo prasidėti ir tuo metu, aišku, neturėjom kompiuterių, nevyko viskas per internetą, vyko arba gyvai, arba faksais, reiškia pavedimų pateikinėjimas, ar na, telefonu geriausio atveju, tai viskas, ką technologiškai tuo metu galima buvo pasiūlyti, tačiau na, pradžia buvo padaryta berods 93 metais na, ir vat, nuo to laiko, tai vat, pirmieji entuziastai arba pirmieji profesionalai, kurie pradėjo dirbti su investicijom Lietuvoje, užgimė profesinę prasme tuo metu, tame laikmetyje, tai vat, tie nuo 93, sakyčiau, iki 2000 metų, tai tokia pirma karta žmonių. Tai man džiugu būti vienu iš jų. Labai smagu. Mes jau turėjom du pokalbių Zoom'e, šį kartą susitinkam gyvai. Vienam kalbėjom apie apskritai labiau galbūt GoIndex'o strategijas, kaip atsirado startuolis, tai tikrai prisieksim ir jie prašymė, kad žiūrovai galėtų pasižiūrėti. Plius antrame, kadangi tu pusiau startuolio veiklą užsiemi, taip sakant, ten daug veiklų viename susidedam. Kitoje pusėje padedi labai turtingiems žmonėms valdyti pinigus, tai pajudinom ir šitą vietą. Tai jeigu žmonės sudomins būtent ofiso tą pusę, tai irgi priskirsiu, taip sakant, pasižiūrėti pirmąjį pokalbį. O šiandien galvojau, paskutiniu metu taip daug gaunu informacijos apie pensiją, pensijos kaupimą ir investavimą ir kartais žmonės labai sumeta viską į vieną vietą ir kartais, taip sakant, šitoje vietoje manau, kad reikėtų atskirti kai kuriuos dalykus ir kur yra bazė, kur reikėtų tikrai pasirūpinti, kur turėtų būti prioritetas ir norėčiau kai kurių tavo įžvalgų būtent šitoje sferoje. Tai pradeda nuo paprasto tokio ori senatvė, nes labai mėgsta visi laikrašiai rašyti ori senatvė, pasirūpink taip toliau ir pradėk investuoti, pradėk kaupti ir taip toliau. Ką tai reiškia per tavo pasaulėžiūrą, tas ori senatvė? Jo, labai geras klausimas, nes reiktų turbūt sudėti tuos taškus ant i. Žmonės, na, tikrai visi yra užsiėmę ir niekas negalvoja, jeigu nėra profesionalas toje srityje nedirba, tai kiekvieną dieną nėra taip, kad atsikeltų ir užmigtų su mintimi, kas yra ori senatvė, kas yra ori pensija ir kiek man reikia dėl to stengtis, ar nereikia, ar aš esu geram kelyje, ar ne. Tai žmonės, na, dažniausiai turi tuos klausimus, bet jie nėra pirmos būtinybės ir dažnai, reiškia, trūksta tų pagrindų išmanimo, tai mes galime, nu, iš tikrųjų apie tai pašnekėti ir priminti. Tai ori pensija yra toks sutarimas tiek tarp srities, pensijų srities mokslininkų, tiek tarp praktikų, kad daugmaž reiktų orientuotis į 70-80 savo buvusių pajamų prieš išeinant į pensiją. Reiškia, jeigu žmogus dirba darbą, reiškia, kol jisai dar pasiekia pensinį amžių, prieš pensinį amžių, reiškia, gauna kažkokias mėnesinės pajamas. Na, sakykime, paimkim labai paprastą. Atlyginimas kažkoks. 1000, 2000, taip, 1000 ar 2000, reiškia, nu, kad ir kad skaičiuot būtų paprasčiau, 1000, reiškia, eurų į rankas atlyginimą gauna prieš išeidamas į pensiją. Tai jeigu jis pabaigia savo darbus ir pradėjęs gyventi iš pensijos, reiškia, pasiekęs pensinį amžių ir perėjęs jau į kitą tą režimą, pensininko, kuomet nebedirba, nes galbūt jau ir sveikata nebeleidžia, arba tiesiog, reiškia, norisi jau pagyventi savo ir nebedirbti. Jeigu jis tuo metu užsitikrintų vietoj 1000 eurų buvusio atlyginimo apie 700-800 eurų pajamas iš savo pensijos, kokių tai bebūtų šaltinių, tai būtų laikoma ore pensija. Ir tas standartas, jisai daugmaž taikomas visose šalyse, net ir tose pažangiausiose, geriausiose. Va dabar čia buvo neseniai irgi viena analizė atlikta, kokios ten tos šalys yra, kurios laikomos etalonais pensijų sistemos prasme. Na, tai ten buvo įvardintos Olandija, Islandija, Danija, tai, na, ir ten eilė kitų gerų šalių, bet va šitos yra turbūt pirmiausia ateinančios į galvą kaip tokios geros sistemos. Tai visose juose žmonės išėję į pensiją gauna daugiau, na, tipiškai, tipiniu atveju, daugiau negu 70-80, dažnai net link 100% savo buvusių pajamų. Tai reiškia, kad jiem gyvenimas iš esmės nepasikeičia. Jeigu jie dirbo ir uždirbo ir buvo įpratę gyventi iš tų savo uždirbamų pajamų, išeina į pensiją, gauna panašiai. Yra laikoma, kad galima, kad tai yra ok gauti šiek tiek mažesnės pajamas, negu tu gaudavai dirbdamas. Tačiau jos neturėtų būti stipriai mažesnės. Nu, Lietuvoje mes dėja dar esam labai toli nuo to tikslo. Dabar žmonės išeinantys į pensiją gauna
na, apie 40%, 45% buvusių pajamų. Na, tai net pusės, reiškia, savo buvusių pajamų, jie negali užsitikrinti išėję į pensinį režimą. Tai dar niekaip netempia iki tos orios senatvės ir dėja šiandieninė situacija status quo toks ir yra. Ir čia, jeigu fokusuojamės būtent ten pensiją, pirmą, antrą, trečią pakopos, taip sakant, ką gaunam būtent iš, sakykime, valstybės remtinų pasirinkimų. Tie 40% keli procentai, 43 ar 45, kurie yra šiuo metu, yra pirmiausia atsiriamama į pirmos pakopos, tai vadinama sodros pensija. Esmė yra, kad šiandieniniai žmonės išeinant į šiandienį pensiją dar spėjo sukaupti pakankamai nedaug antroji ir trečioji pakopai, jeigu imtume vidutinį žmogų. Ir dėja, tas priedas dar nėra labai reikšmingas, tačiau čia galioja ne tiesinė matematika, eksponentinė ir laikas veikia kaupiančiųjų naudai ir su kiekvienais metais iš tikrųjų ta sukaupta dalis reikšmingai didėja ir jeigu žiūrėtume dar po kokių 5 ar 10 metų, tai žmonės, kurie nuo pat sistemos kaupimo atsiradimo pradžios 2004 metais, jeigu jie nuo tų laikų kaupia, tai aš manau, kad jau po 50 metų jų dalis gaunama iš antros pakopos bus labai nemaža, reikšminga, nu, mes galim tikėti bent kokių 5-10% plius to vat atlyginimo buvusio pakeitimo, taip ir vadinama moksliškai pakeitimo norma. Na ir tada jau lieka trečia pakopa. Tai trečioji pakopai labai gaila, bet kol kas dar dalyvauja pakankamai nedaug žmonių. Ten galim skaičiuoti apie, na, nėra visiškai mažas tas skaičius, 100 galbūt, ar jeigu dar priskaičiuotume ir draudime dalyvaujančius, na, tai galbūt 200 000 žmonių, tačiau, na, tai nėra visuotinė. Procentaliai dar dalis nėra didelė, dėl to sakyti, kad daugelis išeidami į pensiją iš trečios pakopos kažką tai gaus, šiandien dar negalim, o tai iš tikrųjų labai gaila, nes gal dar apie tai irgi pašnekėsim, mes turim labai palankę iš tikrųjų trečią pakopą ir daug kas kitose šalyse, kai aš susiduriu, mums pavydėtų sąlygų, kurias mes turime galimybę kaupti trečioj pakopai, dėja kol kas gal trūksta to tokio ryšto, finansinio raštingumo, tiesiog žinojimo apie tas galimybes visuomeniai ir tai dar netapo standartu. Kai kitose šalyse tai jau yra labai įprastas tas kaupimas trečioj pakopai ar panašiose priemonėse, tai pas mus jis yra, bet jis dar yra ankstyvoji stadijoje, dar vis populiarėja. Kiekvienais metais aš matau, kad auga tas kaupiančiųjų skaičius trečioj pakopai, bet nu, norėtųsi ir galėtų būti ir žymiai daugiau. Dabar pažiūrėjus į tą žmogų, sakykime, kuris nu, pirmą pakopą tu privalomai, taip sakant, taip. Vienai par kitaip jau egzistuoja. Jeigu dirbi, tai moki mokesčius ir nėra. Sakykime, žmogus antrą pakopą išsirinkęs, kaupė maksimumą, ten praėjo ten tie 3 metai, kur pradžioje kartais etapais susibėgioja, bet sakykime, maksimumas nuo pat pradžių, nuo darbingo amžiaus. Tarkim, ten paimkime tą 10% atsideda į trečią pakopą papildomai savarankiškam kaupimam. Ar tai garantuoja tas 80% ateityje? Ar manai, kad tai yra pakankamai, ar reikėtų atsižvelgti į dar papildomus kabliukus? Jo, čia yra labai geras klausimas ir atsakymas yra matematinis iš tikrųjų. Čia nereikia kažko išgalvoti arba galvot, kad čia na, kažkas, kaip aš pavyzdžiui suinteresuotas asmuo, aš dalyvauju versle pensijų kaupimo, tai kažką tai reklamuojam. Čia atsakymas yra gerokai paprastesnis. Pats žmogus gali sėsti prie kompiuterio ir pasiskaičiuoti arba na, išsitraukti nešališkas analizės skaičiavimus. Kur tai jau yra padaryta. Ir matematika yra tokia. Norint va, tos orios pensijos, maždaug to lygio 70-80%, ir nesitikint kažkokių stebuklingų gražų, o tiesiog normalių gražų iš rinkos, na, tarkim, ten po visų kaštų, jeigu imtume net konservatyviai vidutiniškai kokios 5-6% per metus, kas manau, kad nu, yra absoliučiai pagristas dydis. Aš šiaip sakyčiau, galima net skaičiuoti vos daugiau, bet tarkim, imkime gana konservatyvų dydį. Ir tuomet matematika susiveda į tai, kad reikia 40 metų savo darbingo laikotarpio, kuomet gauni pajamas, gauni atlyginimą, atsidėti apie 20%. Ten vos daugiau negu 20 matematiškai gaunas procentų. Tai jeigu žmogus 40 metų moka tiek sodrai,
tiek dalyvauja antroje pakopoje. Aišku, mes dar neturim kol kas Lietuvoje jos veikiančios 40, mhm. kaip tik turim 20 metų, tai yra pusė to laikotarpio. Tai dar, na, dar anksti kažką tai sakyt, bet jeigu žmogus pradėjo 2004 ir ten į pensiją išeis, tarkim, 2044, tai kaip tik jam susidarys 40 metų laikotarpis, kuomet jis galėjo kaupti antroj pakopoj, aišku, dalyvavo pirmoj pakopoj, ir jeigu jis dar prisidėjo kokį vieną kitą procentą, net nebereikia 10%, bet užtektų galbūt, nu, ten jau reiktų skaičiuoti tiksliau, bet kokius 3-4% nuo atlyginimo į trečią pakopą, tai jam užteks. Yeah. Iš tikrųjų, ten nėra kitų variantų, tiesiog matematiškai skaičiuojant tampa aišku, kad jisai pasieks bent 70%, o taip gali būti, kad kažką tai tarp 70-80% tą pakeitimo normą, kas reikš, kad jo pensija bus tikrai ori. Tai jis gali būti ramus ir čia, na, čia net nėra apie ką diskutuoti, nes su matematika labai sunku ginčytis. Aš labai pritariu, nes labai kartais žmonės pradeda investuoti, nes draugai pradėjo investuoti, ten, žinai, pažįstami kažką pakalbėjo apie investavimą. Nu tai, nu, googlint investavimas, reikia kažkur dėti pinigus. Nu dedu, žiūriu, kas bus. Realiai lošimas, kai nepasidukuoji. Vat, man tas atskaičiavimas pasakyti, kad jeigu aš atsidirinėjau tokį procentą, tokį laikotarpį, gausiu tokį kapitalą, kuris man gali leisti tą ir tą, atrodo labai aišku žingsnį ir atrodo gali atsakyti pirmiems iššūkiams atsiradus, kodėl tu investuoji. Būtent. Nes gyvenimas visą laiką nutinka, kažkokie problemos atsiranda ir investavimas visą laiką gali būti nustumtas į antrą planą. Tikrai taip būna. Tai čia labai geras požiūris, iš tikrųjų, save sugražinti ant teisingų bėgių, kai pasiskaičiuoji. Ir tų skaičiuoklių tikrai yra. Na, aš per daug nereklamuosiu, bet galima ir mūsų Go Indexo, reiškia, puslapyje rasti. Paliksime mano galva, puikia, aprašyme. Ja, puiki skaičiuoklė, mes tikrai įdėjom daug pastangų, kad vat, būtent šitą matematiką parodyti ir žmogus gali su savo konkrečiais duomenimis, su savo gimimo data, reiškia, pagal tai paskaičiuojama, kada jo bus išėjimas į pensiją, kiek jis jau yra sukaupęs arba kiek jis turi darbo stažo ir taškų sodroje, reiškia, pirmoji pakopai. Ir tada susiskaičiuoti, ar jisai, darydamas tai, ką daro, jau pasieks tą orę pensiją ar kažkokį kitokį lygį. Ir ką padarius papildomais, jeigu jis turi tikslą pasiekti tą orios pensijos lygį, tai ką jam reikia padaryti. Tai tą galima suskaičiuoti. Bet, nu, kaip aš sakiau, matematika yra matematika ir galima orientuotis ir pagal bendrus principus, nebūtinai net skaičiuojant savo individualios situacijos skaičiuoklę, nors tai yra geriausia, aš sakyčiau, skaičiuoti savo individualų atvejį, tačiau galima bendrai orientuotis. Kaip aš sakiau, jeigu yra jaunas žmogus, nu, vat, pavyzdžiui, dabar ateinantis į darbo rinką ir šiandieniniam sąlygom jam yra sudarytas visai neblogas variantas. Jam užtenka tiesiog mokėti sodrai mokesčius tokio, kokie yra, kokie neišvengsi, jie yra privalomi ir pasiryšti nuo pat pradžių darbinės karjeros dalyvauti antroj pakopoj. Ir matematiškai skaičiuojant, jeigu tai yra tikrai labai jaunas žmogus, jisai kaups virš 40 metų, reiškia, jam turėtų užtekti, kad pasiekti vien tik tai tų dviejų pakopų. Jeigu susisgrimbi truputį vėliau, kai tau liko, vat esminis yra momentas, kiek metų tau liko iki pensijos. Sumažinkim tą laikotarpį, nes dažniausiai žmonės pagal mano patirtį apie 30 pradeda ieškoti, nes pajamos pradeda didėti, tikri sprendimai pradeda didėti. 30 jau turim trumpesnį laikotarpį. Tikrai, vėl čia gali būti spėliojimų, kad pensijinis amžius kažkiek kils, galbūt tas 40 metų išliks, bet paimkim tą situaciją, kad jeigu žmogui liko 30 metų toks vat preliminarus laikotarpis, ant kiek tada pasikeičia? Jo, matematika, kiek aš atsimenu, ten esu skaičiavęs tuos dalykus ir tokį grafiką net braižęs viename straipsnėje, tai kiek aš atsimenu, jeigu žmogui lieka apie 30 metų iki pensijos, tai jam jau reiktų atsidėti apie trečdalį savo pajamų, jeigu jis iki tol nieko nedarė. Aišku, ten truputėlį keičiasi skaičiavimas, jeigu jis pirmuosius ten savo darbingus 10 metų ar kažkiek tai 14 metų dalyvavo sodroje, reiškia, mokėjo sodros mokesčius, tai jam jau šiek tiek kažkas tai pasikaupė, tai tas procentas, kiek jam sugalvojus, reiškia, būnant 30 mečių, na tai, sakykime, 30 ar 30 kelių metų, tai būna iki pensinio amžiaus likę apie 30 metų ar truputį daugiau. Ir jeigu tuo metu jam iškilo šitie egzistenciniai klausimai, kad gal man reikia pasirūpinti savo pensiją, tai, na, tikriausiai link 30 procentų reiktų atsidėti. Ir ką tai reiškia? Tai mes, čia aš dar priminsiu, tik
tikslumo dėliai. Ta prasme, mokėdami sodrai mokesčius, mes atsidedam pensijai konkrečiai šiuo metu apie 9% nuo savo pajamų. Jeigu išversti tai į anksčiau buvusią tą mūsų tokią vadinamą, reiškia, mokesčių sistemą ir įvertinti, nu, kiek tai yra nuo neto pajamų, tai tada tas procentas persiskaičiuoja į kokius maždaug 12%. Na, tai jeigu dar dalyvaujame antroje pakopoje, tai vėlgi nuo neto pajamų skaičiuojant, tai yra apie 6% dar dalyvavimas. Tai jau mes turim skirtumas tarp to prieš pajamų, prieš mokesčius ir po mokesčių. Taip, ir čia reikėtų skaičiuoti nuo neto pajamų, reiškia po mokesčių. Na, tai įsivaizduokime, mes šiuo metu dalyvaudami pirmoj ir antroj pakopoje atsidedam apie kokius 18%. Na, tai jeigu mums vis dar trūksta iki to 20%, jeigu žmogus labai jaunas pradeda kaupti, o jeigu žmogus pradėjo apie tai galvoti šiek tiek vėliau, ar turėjo kažkokią darbinę pertrauką, kuomet galbūt neturėjo pajamų ar panašiai, ir jam liko tik tai 30 metų iki pensijos, tai jau jam reikėtų kažkokiu būdu pakelti tą savo taupimą nuo 18% atsidėjimo savo pensijai link 30%. Na, ir čia jau yra atviras klausimas, kaip tą padaryti. Dabar šokime į tą žmogų, sakykime, kuris dabar susigripo, nežinau, 30 gavo laišką iš sodros, kad žiūrėk, jis įtrauktas į antrą pakopą, nežinau, užsienyje gyveno, galbūt atsisakė prieš tai kažkokių priežasčių. Tarkim, turi tam tikrą laikotarpį sodroje mokėjimų, ten dešimtmetį arba kažkas tokio. Ir ką jam reikėtų žinoti bendrai apie antrą pakopą? Ar man vienas iš klaustukų dažniausiai, kur aš dažniausiai gaunu tuos challenge'us atgal, ar tikrai verta, yra, kad tas horizontas bus pastumtas dar į tolį. Ir mes Lietuvoje tikrai turim tos statistikos, kurios, nu, yra labai daug stiprių argumentų, kad jeigu mes imam dar 20-30 metų į priekį, tikėtina, kad pensijinis amžius nebus, kuris yra dabar. Jis bus truputį toliau. Tai staiga žmonėms, žinant, kad jie nori atsidėti pinigus ir atsidėti tam tikram laikotarpiu ir tada sakyti, kad laikotarpis gali būti, kad pasistums, iš karto atrodo, tu, žinai, kilimą iš patraukiai. Tai, jo, yra toks įspūdis ir aš gaunu panašių klausimų gana dažnai. Iš tiesų, tai sakyčiau, kad ta baimė yra teisinga, bet jinai yra perdėta. Dabar mes turime pensinį amžių artėjant į 65 metus ir 26 metais, tai dar po poros metų, jis susivienodins tiek vyrams, tiek moterims ir taps visiems vienodas standartinis 65 metai. Dabar jis vos ten keliais mėnesiais dar mažesnis ir skiriasi vyrams ir moterims, tačiau jau labai greitai mes jį turėsim suvienodintą ir turėsime 65 metų standartą ir tai yra gana toksai populiarus, gana populiari amžiaus riba tarp daugelio išsivysčiusių šalių, kai kurios turi ją šiek tiek aukštesnę, bet vėlgi tai yra derinama su gyvenimo trukme. Ir Lietuvoje mes iki šiol negalėjom pasigirti labai gerą gyvenimo trukme, tačiau pastarąjį dešimtmetį ta gyvenimo trukmė mūsų gerėja, ilgėja. Ir panašu, kad tos tendencijos, jos, nu, demografinės tendencijos irgi, kai aš pakalbu su demografais, ten yra tokie kaip tanklai vis, ta prasme, labai labai lėtos, bet labai tvarios tos tendencijos, jas labai sunku apsukti. Ir jeigu dabar jau yra prasidėjus ta tendencija, tai jinai tikėtina, na, su didelė inercija, taip iš lėto, bet viskas lėtai vyksta, ta prasme, čia nėra taip, kad vienais metais buvo gyvenimo trukmė visų 70, o po to jau 80, taip, čia dešimtmečiais reikia skaičiuotas tendencijas, bet gyvenimo trukmė dabar ilgėja, kas yra iš principo gerai, tai rodo, kad mūsų gal gyvenimo būdas truputėlį gerėja, sveikatingėja, galbūt medicina taip pat daro savo įtaką, šiek tiek pavyksta pratesti tą gyvenimo trukmę, ypatingai sveiko gyvenimo trukmę, tai pensijos amžius visose šalyse ir aš manau, kad mūsų šalis, na, jau yra pakankamai civilizuota, kad sektų tuo pavyzdžiu, bus derinamas su gyvenimo trukme. Ir jeigu gyvenimo trukme mūsų ilgės, tai ilgės ir mūsų pensinis amžius. Bet aš to nebijočiau. Ir tas tempas, mano manimu, nebus kažkoks labai drastiškas. Greičiausiai, jeigu matysime, kad kas dešimtmetį gyvenimo trukmė pailgėja kokiais metais, tai tikėtina, kad ir pensinis amžius bus irgi kas kokį 10 metų, vietoj 60, mes matysim 66, po to galbūt kažkada ir 67, bet vėl
to nereiktų bijoti, nes yra ta kita pusė, kad ilgėja gyvenimo trukmė. Reiškia, buvimas pensijoje, jisai išliks panašų metų skaičių. Ir tai turėtų būti, vat, normalioj civilizuotoj šaly maždaug tokio principo prisilaikoma. Tai jeigu aš teisingai tai preliminariai skaičiuoju, jeigu dabar žmogui 30, sakom, horizontas 65, tai mes kalbam, kad per sekančius 30 mečius tikėtinas tas pensinis amžius 68, taip primestinai. Taip. Vėl, ateities niek nežino, bet taip. Čia toks logiškai. Sakyčiau, kad nebus maždaug 75 kitai. Ir ten žmonių gazdinių. Nu, ta prasme, politikų valioje yra priimti tuos sprendimus, bet politikai labai atsargiai juos priima ir tikrai bijo visuomenės nepasitenkinimo. Jau čia turėjom čia pavyzdžių Paryžiai, man rodos. Taip. Ten vos, ta prasme, ir ten, jeigu aš gerai prisimenu, prancūzai, jie turi istoriškai gan žemą tą ribą pensinio amžiaus, berods apie 60 turbūt metų, ir jie pabandė ją kilstelti lik 62 ar 3, man rodos. Taip, ten... Ir jau buvo didžiulis pasipriešimas visuomeniai, tai tas pensinio amžiaus ilginimas tikrai nėra lengvas politinis sprendimas, ir politikai tikrai vengs drastiškai kelti tą amžių, nes nu, tikrai visuomeniai būtų didelis pasipiktinimas. Tai aš manau, kad normalu būtų Lietuvoje jį po truputėlį kelti, bet tai vyks tikrai palaipsniui, ir vat, na, tavo pavyzdys apibūdintas dabartiniam 30 mečiui, ta prasme, tai jam nereikėtų įsivaizduoti kažkokio kosminio to amžiaus, o galvoti, kad, na, jeigu nebus 65, tai galbūt bus 67, o galbūt 68, ir tai labai stipriai visko nepakeis. Tai grįžkime į tą 30 metį, kuris dabar gavo pakvietimą iš antros pakopos. Ką paskatintum, kuom paskatintum jį pasidomėti pirmiausia? Nes vis tiek, tikriausiai tik dabar išsiaiškino, kad yra toks dalykas kaip antra pakopa. Taip. Galbūt anksčiau sprendė tiesiog nespręsti ir sakyti ačiū, ne ir viskas, kas labai dažnas įvykis. Tikrai taip. Kur gauti informacijos, kur remtis informacijos? Ir žinoma, atstovauju į GoIndex, bet galbūt yra, nu, aš tiksliai žinau, kad yra tam tikri šaltiniai, jūs labai mėgstat irgi jais dalintis iš, sakykime, pačio Lietuvos banko. Taip. Tai į kur reikėtų nukeliauti, ką reikėtų pasižiūrėti, kad priimti tą va, teisingą sprendimą šioje vietoje? Taip, tai aš visada už informuotus sprendimus, ir jeigu galima juos daryti nešališkai, na, mes patys, kai atėjom į rinką, mes sergam už save kaip aktyvius kaupiančiuosius ir visus, kurie jungiasi prie mūsų, tai nesam kažkokia didelė finansinė institucija su dideliais komerciniais interesais, ir visada taip stengiamės žiūrėti iš kaupiančio perspektyvos. Tai dėl to labai ir mėgstam tuos nešališkus šaltinius ir visada siūlom klientams visų pirma juos žiūrėti, tai labai teisingai tavo paminėta Lietuva. Vos banko informacija, ten tiesiog galima eiti pagal sritis, jų puslapis, aišku, gana didelis, apima daug sričių, bet paieškojus, reiškia, kur yra pensijų fondai, arba jų paieška puslapio tiesiog suvedus ten nukreips, kur tai yra pagrindinė informacija, ten yra gana koncentruotai pateikta, bet pakankamai gerai. Tiek kaip veikia pati pakopa, ką reiškia pirma, ką reiškia antra pakopa, ir kokie yra pasirinkimai žmogaus, kokie apribojimai iš to gimsta, taip pat informacijos ir vėlgi nešališkas šaltinis yra sodroje, sodros puslapyje apie antros pakopos kaupimą. Vėlgi, ten yra ir tokie klausimų atsakymų forma, tai manau, kad visą bazinę informaciją galima susirasti. Yra dar ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijos puslapyje, taip pat ten šiek tiek jau ir istoriškai, kaip keitėsi ta sistema, kad turėti įsivaizdavimą, jausti kontekstą, nes kai kurie žmonės bijo, sako, ai, toje antroje pakopoje labai dažnai viskas keičiasi. Na, ir taip ir ne, keičiasi, iš tikrųjų, mano skoniui tikrai per dažnai, nu ir bet kuriam žmogui suvokiančiam tas sistemas pensijų, tai turėtų pritarti, kad neturėtų sistemos būti keičiamos taip dažnai, kaip istoriškai Lietuvoje jos buvo keičiamos, bet dabar jau, ačiū Dievui, turim nuo 2019 metų, nu, tai gerą penkmetį, kai ta sistema, na, jau tokia nusistovėjo ir jinai yra, nu, sakyčiau, pakankamai gerai subalansuota šiai dienai, tai aš matau tokią jau perspektyvą, kad Lietuvoje ir politikai bręsta, ir tokia mūsų visuomenė gal darosi brandesnė, ir noras kaitalioti vis kiekvieną rinkimų kadenciją pakeisti pakaitalioti tą sistemą, jisai galbūt truputėlį mažėja, kas mano galva gerai, kad taip ir būtų. Užsienyje, jeigu žiūrėtume į tas vėlgi geriausias sistemas, geriausias šalis, tai ten tie pokyčiai irgi daromi,
bet jie daromi labai lietai ir labai pamatuotai. Tai paprastai daromas analizės, derinimas su visuomenė ir panašiai, ir tai užtrunka dešimtmečius, jeigu kažkas tai nusprendžiama kažką tai keisti pensijų sistemui. Nes žmonėms vėlgi reikia užtikrintumo. Jeigu jie pasiryšta kažkokiam sprendimui, kaip vat, tavo apibūdintų atveju, žmogus sako, ok, man dabar 30, po 30 ar 35 metų aš išeisiu į pensiją, tai aš norėčiau to stabilumo žinoti, į ką aš čia įsitraukiu, kad tos taisyklės nebūtų keičiamos per dažnai. Tai čia yra priminimas politikams iš tikrųjų, kad jeigu jūs norite spręsti iš esmės tikrai tas pensijų problemas Lietuvoje, tai nekaitaliokit sistemos, nekaitaliokit taisyklių taip dažnai, nes žmonės tada pasimeta, nebežino, jie neprofesionalai, jie negali kas metus ar kas kelis metus persiorientuoti, o kas čia pasikeitė, kaip man reikia prie to prisitaikyti. Tai stabilumas yra vertybė tokiose sistemose, tai bet kaip apžvelgiau, aš sakyčiau, vat visos tos pagrindinės vietos, kur žmogui geriausiai susipažinti, o jeigu jisai pasitiki ir tiesiog nori kreiptis į vieną ar kitą pensijų kaupimo bendrovę, tai tikrai visada bendrovės irgi stengiasi padėti jam susiorientuoti, atsakyti jo konkrečius klausimus, tai aš mielai kviečiu ir į mūsų Go Index bendrovę kreiptis, mes visada tikrai paaiškinam ir tiem žmonėm, kurie yra naujai įtraukti, net jeigu jie ne pas mus įtraukti, kartais būna paskambina, žmogus sako, aš gavau laišką iš banko, kad mane nori įtraukti, bet na, galbūt jau kažką girdėjo apie indeksinį investavimą, sako, man visai skamba patraukliai, ką man daryti, kaip man pas jūs pereiti, arba kaip man pradėti ne ten, kur mane automatiškai įtraukia, o galbūt pas jūs. Tai mes visą tai paaiškinom ir atsakom į visus kitus klausimus, kokie yra pliusai ir minusai. Vienas dalykas, kurį gal iš karto paminėsiu, tai mano galva tai yra svarbus sprendimas apsispręsti kaupti antroji pakopai, nes antra pakopa yra labai geras, efektyvus instrumentas mano akimis, ir čia apie tai irgi galima būtų detaliau paaiškinti, ką tai reiškia, bet iš kitos pusės jis yra įstatantis į rėmus žmogų. Ir jeigu jau žmogus pradėjo kaupti, tai pagal šiandieninius įstatymus jis beveik neturi galimybės pasitraukti. Ten va, dabar kaip tik diskutuojama, kad gal atsiras tam tikros galimybės, jeigu žmogui ištinka tikrai didelė bėda, pavyzdžiui, kritinė liga ar kažkas, tai jam reikia pinigų gydymui, operacijai, o ne laukti, kada tos atidėtos santaupos pravers jam pensijoje, tai tokiais atvejais turėtų būti daromos išimti. Bet šiaip jau, ta prasme, tai yra ilgalaikis pasiryžimas. Ir, jeigu jau ir taip yra visame pasaulyje. Daugybė šalių nėra suteikiama net jokių išimčių, reiškia. Tiesiog, jeigu tu jau dalyvauji kaupime, tai tu dalyvauji iki pat pensijos ir tai traktuojama kaip panašiai kaip ir pirmoji pakopa. Ta prasme, ten mes irgi neturimgi diskusijų, kad pas mane pasikeitė gyvenimo aplinkybės, gal aš galiu nebemokėti sodrai mokesčio nuo atlyginimo. Negali, ta prasme, tiesiog toks yra visuomenės susitarimas, kad jeigu dirbi, jeigu gauni pajamas, nuo jų moki sodros mokesčius ir dalis jų keliauja pensijai. O kaip tavo nuomonė šitoje vietoje? Nes kaip tik norėjau klausti, tai pirmas dalykas, užakintas sprendimas tiems 30-40 metų, kai kuriems ten, žinai, 18 pradėjau darbuotis, tai iš viso 47 metai taip, gaunasi. Taip, taip. Tai realistiškai labai ilgas laikotarpis, plus jeigu mes turim situacijas, kad matėm istoriškai, kad keitėsi tos, sakykime, struktūros. Būti privalomai toje kaupiančioje pozicijoje, kur net nežinau, ar išliks ta pati struktūra, iš karto priverčia susimastyti bet kurį žmogų, kuris galvoja ilgiau negu 5 metam į priekį. Paraleliai žiūrint į tas best practices iš kitų pusių, atrodo kaip ir yra argumentas, kad tai yra normalu. Taip pat turime pirmą pakopą, kuri kaip ir užima tą vietą, kur mes jau privalomai kaupsime, tai gal antra turėtų turėti lankstumą? Kur nuomonė šioje vietoje? Čia nėra vieno atsakymo ir vienos labai aiškios taisyklės, tačiau teisingai, ta prasme, pirmoji pakopoje irgi kartais keičiasi. Per tą, pavyzdžiui, nepriklausomybės 30 metį ten irgi buvo pokyčių mūsų sodros pensijoje ir kaip jinai skaičiuojama, kaip ten taškai, ar ten yra lubos, ar nėra lubos, pakankamai reikšmingi dalykai irgi keitėsi. Gal šiek tiek rečiau, bet dėl to net nebuvo svarstymų leisti žmonėms, pavyzdžiui, nebekaupti pirmoji pakopai. Vis tiek ten mes mokam tuos mokesčius ir kaupiam tuos taškus ir darbo stažas ten skaičiuojasi, kaupiasi, tai sakykime, turim pavyzdį, kad net šiek tiek keičiant taisyklės vienos ar kitos pakopos gali ir nebūti tos galimybės pasirinkti žmogui nedalyvauti. Antroje pakopoje aš sakyčiau, kol kas turėjom tokią praktiką, kuri mano galva yra logiška. Jeigu jau būtų iš esmės kažkas tai keičiama reikšmingo toj pakopoj,
tai tada turėtų būti suteikiama ir galimybė žmonėms vėl iš naujo įsivertinti, kaip buvo 2019 metais, ar aš noriu toliau dalyvauti ar ne. Tai jeigu žmogus jaunas pasiryšta, kaip tavo minėto atveju, 40 ar daugiau metų dalyvavimui toj sistemui, ir supranta, kad nu, gali kažkada politikai po 10 ar 20 metų kažką tai reikšmingo iš esmės pakeisti toj antroj pakopoj, tai tada jam turėtų būti suteikta galimybė vėl persvarstyti, ar jis tikrai naujom sąlygom nori tęsti tai. Tos sąlygos nebūtinai bus blogesnės, jos gali ir gerėti, gali būti kažkas optimizuojama, ten patikslinama ir taip toliau. Tokių mes turėjom irgi savo 20-metį tos sistemos veikimo epizodų. Tai žmogus tiesiog turėtų gauti šansą apsvarstyti, ar viskas yra ok, ar jam apsimoka tęsti, o galbūt kažkokie atsirado nauji pasirinkimai ir jis irgi turi juos įvertinti. Bet iš kitos pusės aš viliuosi, kad tiesiog mes po truputį brestam ir tų tokių didelių pasikeitimų, nu jų mažės, retės ir gal jau duok dieve nebeturėsim, ta prasme, gal būsim vis labiau panašesni į skandinavus ar olandus ar kažką tai, kurie labiau civilizuotai tą sistemą labai lėtai ir labai atsargiai koreguoja, o nebūsim trečio pasaulio šalis, kur ten vieną dieną vienaip, kitą dieną kitaip ir ten tikrai negali ant nieko ilgalaikio statyti, tai nu, mano galva Lietuva yra teisingam kelyje pagal daugybę dalykų, ekonominį mūsų kelią ir trajektoriją, tai mes ar artėjom prie tų gerųjų pavyzdžių, tai nu, būtų gerai, kad ir šitoj srityje artėtume. Gerai, tai paimam tą žmogų, sakykime, nukeliavo į pagrindinius puslapius, pasidarė namų darbus, kur aš sakyčiau, čia valandos dažniausiai reikalas tiesiog prisėsti ir pasiskaitinėti, susidėlioti. Taip. Sakykime, nusprendė, susirado kur, persikėlė iš to, kas, kur buvo priskirtas į ten, kur norėjo. Čia labai irgi toks kabliukas, ne visi žmonės žino, kad gali antrą pakopą kilnotis tarp pasirinkimų, tai jeigu priskirti prie vienos, gali perėti į antrą. Ir dabar, sakykime, paskaičiavo, kad gaus ten, sakykime, tos 45-50% ir tai nepasiekė to limito, kurio žmogus norėtų, nu, tai automatiškai pradedam žiūrėti standartiškai į kažkokį savarankišką kaupimą. Taip. Tai pažiūrėkim truputį į trečią pakopą, kaip į pensijinius fondus, apskritai nuo ko pradėti domėtis, į ką reikėtų atsižvelgti, ką reikėtų suprasti apie šitą pakopą. Taip, tai trečia pakopa yra visiškai savanoriška ir reikia suprasti, kad ten žmogui palikta labai daug laisvės pačiam nusistatyti savo taisyklės, pradedant nuo to, kiek jisai nori mokėti ir kokiu dažnumu jis nori mokėti. Nėra jokio įsipareigojimo, kartais žmonės irgi net taip avansų reiškia susiplanuoja ir galvoja, ok, aš čia 5% nuo atlyginimo pradėsiu pervedinėti ir jie jau taip pradeda sukti galvą, kad o kas jeigu mano pajamos sumažės, o gal kažkurio metu neturėsiu pajamų ar dar kažką, tai ar man vis tiek reikės daryti įmokas, tai ne. Trečioji pakopai, savanoriškas kaupimas. Būtent. Ir čia yra šiek tiek skirtumų, tarkim, tarp trečios pakopos pensijų fondų ir gyvybės draudimo sprendimų, nes kartais į trečios pakopos sprendimus įtraukiami ir gyvybės draudimo, investicinis gyvybės draudimas. Toksai yra vienas produktas, paslauga finansinė, kuri prilyginama. Mano akise tai nėra visai tapatų sprendimai. Investicinis gyvybės draudimas ir pensijų fondai. Pensijų fondai yra labai specifiškai padaryti būtent pensijų kaupimui ir ne kažkam tai kitam. Ir tai turėtų būti pagrindinis jų naudojimo tikslas. Aišku, gyvenimo aplinkybės gali pasikeisti ir ten galima surasti ir išimčių tom taisyklėm, tačiau pagrindinis tikslas, kam jie turėtų būti naudojami, tai turėtų būtent pensijų kaupimui. Arba bent jau tokiam tikrai labai ilgalaikiam, reiškia dešimtmečiais. Tačiau pensijų fonduose yra ir tas gėris, kad žmogus visiškai neįsipareigoja. Jeigu pasikeitė pas jį aplinkybės, jis bet kurį mėnesį gali nustoti ir nemokėti ir jam nieko nuo to neatsitiks, ta prasme jo tiesiog iki tol esančios santaupos toliau yra investuotos ir dirba ir kažką tai uždirba per ilgą laiką, o ar jisai nori padidinti ar sumažinti ar galbūt tas įmokas mokėti nereguliariai vieną kartą per metus ar vieną kartą per ketvirtį, tai yra visiška laisvė jam rinktis, lygiai taip pat kaip yra visiška laisvė žmogui rinktis fondą pensijų. Jisai, jeigu viename pradėjo, nereiškia, kad jis visą gyvenimą privalės tame fonde kaupti. Ir čia irgi yra skirtumas nuo gyvybės draudimo produktų, nes ten jau tu prisiriši prie tos bendrovės. Ten iš tiesų net tos bendrovės, reiškia, balanse kaupiasi tavo tos investicijos ir tu negali
taip paimti lengvai ir pereiti. Nu, pavyzdžiui, kas nors, jeigu tą daro, tai pabandykit iš vienos gyvybės draudimo bendrovės savo santaupas investicinio gyvybės draudimo perkelti į kitą bendrovę. Pamatysit, kad tai faktiškai pasidaro neįmanoma užduotis. Tuo tarpu pensijų fondai sukurti būtent taip, trečios pakopos, kad gali pradėti Go indekse ir pereiti į bet kurį kitą. Šiuo metu mes turim ten 3-4 dar kitus tiekėjus, kurie siūlo trečios pakopos pensijų fondus. Ir po pusmečio gali grįžti ir, ir dar kartą. Ir ta prasme, čia yra visiška laisvė ir specialiai įstatymiškai yra numatytos visos teisės ir galimybės kaupiančiajam tuos sprendimus daryti ir keisti fondus ir keisti sąlygas, kokiom jisai kaupia, galbūt padidėjo, padaugėjo pas jį įplaukų, reiškia pajamų kažkokiu, gavo premijas ar panašiai. Mes susidurėm su tokiais atvejais, žmogus kartais kreipiasi ir sako, nu, ką daryti, aš gavau gerą premiją metinę ir dabar galvoju, galbūt visai neblogas laikas rinkose investuoti ir panašiai, ar aš galiu papildyti, padaryti didelę įmoką kažkokią. Taip, tai yra tiesiog įstatymais numatyta ir mes čia net norėdami nieko negalime apriboti, žmogus yra laisvas nuspręsti, jeigu jisai nori, gali mokėti daugiau, jeigu nenori, gali nemokėti kažkurio metu įmokų, yra va ta laisvė. Esmė yra tiesiog turėti savo tikslą, būt susiskaičiavus vėlgi tų skaičiuoklių pagalba ar savo kažkokį skaičiavimą pasidaryti, tai kiek aš turiu atsidėdinėti, kad pasiekčiau savo tikslą, nes jeigu tu nieko neatsidėdinės, tai ten nu, stebuklo nebus, ta prasme, iš niekur ten tos santaupos neatsiras. Aišku, labai gerai, kai skaičiuoji matematiškai, matosi, kad veikia reguliarus atsidėjimas. Tai jeigu žmogui pavyksta kas mėnesį ar bent jau kas ketvirtį kažkokiu reguliarumu daryti tas įmokas, per ilgą laiką tai suveikia, tai atsiperka, tai leidžia išvengti investavimo didelės sumos kažkokiu vienu momentu, kuris galbūt nėra palankus rinkoj. Viskas išsividurkina ir tada tikrai rezultatas būna nestebuklingas uždirbamos grąžos, bet užtenka nestebuklingo rezultato, kad pasiektum savo tikslų. Mhm. Dabar, jeigu žmogus, sakykime, nežinau, kaupė 10 metų, sukaupė kažkokį, nežinau, rožiniam paršiukį, papagalvę, matrasę, didelę pinigų sumą. Ar nėra limitų, kiek gali įsidėti iš karto į trečią pakopą? Ne, limitų nėra. Ten, aišku, tik tai vėl gali įsijungti pinigų plovimo prevencijos įrodyti, klausimai, kad pagrįsti, kad reiškia, tie pinigai tikrai yra iš tinkamo šaltinio, bet paprastai žmonėms retai kyla. Reta problema. Reta problema. Čia iš tiesų, jeigu viskas yra tikrai pa žmogų normaliai teisėtai ir jisai per ilgą laiką, kad ir stalčiukė, ar keuliai taupykliai sukaupė, ar panašiai, ar banko sąskaitų, tai nebūna problema įrodyti ir pagrįsti, kad jisai turi iš legalių šaltinių tas pajamas, tai jis gali padaryti tokias investicijas. Nu ir va, čia dar vienas dalykas, ką reikia prisiminti ir ko mums, kaip minėjau, dažnai pavydi užsieniečiai, tai kad mes trečioj pakopai pensijų turime tikrai labai palankias sąlygas apmokestinimo prasme. Ir čia yra tas būdas, kaip valstybė prisideda. Jinai į trečią pakopą menkai ką perveda. Ten šiuo metu yra tokia mokesčių lengvata, kad galima susigražinti dalį savo, reiškia, sumokėto GPM, gyventojų pajamų mokesčio. Bet kaip tik dabar baigėsi deklaracijų pildymo laikotarpis ir žmonės deklaruoja ir jeigu darė įmokas į trečios pakopos pensijų fondus, tai jie deklaruoja tas įmokas ir gali susigražinti dalį, reiškia, GPM. Bet ta lengvata nėra didelė, jeigu taip jau paimti per metus, maksimum 300 eurų galima susigražinti. Nu, nedidelių pajamų žmogui tai yra reikšmingi pinigai ir aš sakyčiau, ta lengvata egzistuoja ir padeda daugiausiai būtent mažų pajamų žmonėms. Mažų, na, iki vidutinių pajamų. Visi, kas gauna vidutinės ar šiek tiek didesnės, jiem ta lengvata pradeda mažai ką keisti matematikoje, jeigu pradeda skaičiuoti. Bet yra kitas būdas, kuris valstybei tiesiogiai kažkaip nekainuoja, bet yra tiesiog sąlygos sudarytos, kad skatintų tokį investavimą ir tokį ilgalaikį kaupimą. Tai yra pasakyta, kad jeigu jūs tenkinsit sąlygas ir išlaikysit tą kaupimą tikrai pagal jo pirminį tikslą, tai reiškia, neišiminėsit pinigų anksčiau negu pensinis amžius minus 5 metai, na tai sakykime 60 metų. Jeigu žmogus tą santaupas trečios pakopos pensijų fonde laiko iki 60 metų arba ilgiau ir tik tada pradeda naudoti išsiminėt, tai visas kapitalo prieaugis, visa ta investicinė graža, kuri per tą laiką yra uždirbama, kartu su visom įmokėtom įmokom, jinai išimama be jokių mokesčių. Nereikia mokėti jokio GPM-o. Tuo tarpu, jeigu savarankiškai žmogus kaupėsi, na, tai jam kiekvieną kartą pardavus bet kokią investiciją, jeigu ten buvo uždirbtas pelnas, nuo to pelno
nuo to kapitalo prieaugio, taip sakant, tenka susimokėti 15% šiuo metu toks tarifas yra GPM. O trečioji pakopai to nėra. Ir kartai žmonės, kadangi tai yra į ateitį, per daug nuvertina tą dalyką, galvoja, nu tai gal čia gerai, bet gal čia nereikšminga. Čia gali būti labai reikšminga. Taip, jeigu kalbam apie ten 20-30 metų kaupimą, tai tiesiog matematiškai skaičiuojant su paprasta konservatyve graža, jeigu paskaičiuosit, tai pamatysit, kad mokant tiesiog reguliarias ten kas mėnesinės įmokas ir kaupiant, tarkim, 30 metų, tai bus didžioji dalis, po 30 metų didžioji dalis jūsų sukauptos sumos kaip tik bus sudaryta iš, iš kapitalo prieaugio, iš investicinės gražos. Ir trečioji pakopai jūs ją galit pasiimti neapmokestintą. Tuo tarpu, jeigu tai darysite savo investiciniai paprastoj sąskaitoj, dėja teks susimokėti. Mm. Tai, kaip paskaičiuoji, čia yra labai reikšmingas skirtumas ir čia valstybė tokiu būdu skatina, bet jinai uždeda tam tikrus apribojimus. Tai negali daryti metams ar dviejiems. Ta reikia daryti ilgalaikiai, specifiškai, bet yra nustatyta pensijų kaupimui, reiškia, tas amžius neatsitiktinai padarytas 60 metų, tai yra dvi sąlygos. Žmogui išimant tas santaupas turi būti 60 metų arba daugiau, nu taip, apytiksliais šnekant. Ir, pagal dabartinį pensinį amžių. Taip, pagal, nu, pagal tą, kurį mes jau dabar tuoj pasieksim, bus 65 pensinis amžius, trečiai pakopai nustatyta minus 5 metai, tai sakykime 60, ir pati sutartis turi būti netrumpiau jau laikoma kaip 5 metus, reiškia žmogus tam kaupime trečios pakopos turi dalyvauti, būt spėjęs bent 5 metus, kas yra na, nedidelis apribojimas, aš sakyčiau, tai absoliuti daugumą jį tenkina. Jeigu mažiau negu 5 metų, tai tikėtume tos gražos dar visiškai taip, nepasimatys. Taip, tada su didinės jau palūkanas reikalauja laiko arba labai didelio kapitalo. Visiškai teisingai, tai per 5 metus dar ir ta graža nebus kažkokia labai reikšminga, tai iš kitos pusės, jeigu žmogui pasikeitė aplinkybės ir jisai turėjo planą kaupti 30-40 metų, bet tarkim, praėjo 2-3 metai, net 5 nepraėjo ir jam reikia išsiimti tas santaupas, tai iš trečios pakopos jis turi tą galimybę, tai irgi yra visiškai jo teisė, niekas jo negali apriboti, jis gali pakaupti 3-4 metus, nu gal ten pavyzdžiui tie metai buvo labai geri rinkose ir uždirbo, o galbūt jo asmeninės aplinkybės pasikeitė ir jam dabar trūks plyš reikia tų pinigų, tų santaupų, tai jis gali nutraukti kaupimą bet kuriuo metu, susimokėti, jeigu ten buvo pelnas investicinis nuo to pelno valstybiniai mokesčių inspekcijai 15% ir viskas, ir jokių klausimų ten daugiau nėra keliama, nu ir ten dar atskira tema yra, jeigu darbdaviai moka įmokas. Aš kaip tik šitą norėjau ir užkabinti, nes GPM'as man visą laiką tokia lengvata, kuri labai paskatina žmonės, nes atrodo pamatai rezultatą momentaliai. Aišku, čia yra mokesčiai, kuriuos jau žmogus sumokėjo, bet atrodo, kad kartais žmonės to nesupranta ir atrodo, kad tai tiesiog yra bonusas ir tokia investicinė graža. Realiai tai yra tie patys mokesčiai, kuriuos mes sumokėjome, tiesiog dalį jų susigražinam atgal. Taip. Vėl, jeigu reinvestuojam, dar labiau užkuriam tą varikliuką, visą laiką šitą paskatinam, bet vienas iš akcentų yra, kad jeigu žmogus, sakykime, nu, paimkim tą vidutinį atlyginimą dabar, 1250-1300 į rankas, jeigu mes 10% atsidedam pagal darbo sutartį, dabar kaip tik ir gaunasi tas, kad 300 GPM'as grįžta per metus taip, iki maksimų. Tikrai taip. Tai jeigu žmogus uždirbinėja daugiau, iš karto atsiranda vat, papildomos lengvatos, į kurias dažniausiai aš visą laiką žmonėms paskatinu netgi anksčiau atsižvelgti, bet vėl, kuo didesnis atlyginimas šitoje vietoje, to dažniausiai tai labiau veikia, nes didesnį procentą gali atsidėti. Tai jeigu aš dabar, vat, sakykime, tas 30 metis, kur turi darbo sutartį kažkokiam Lietuvos UAB'e ir sakau, man patinka trečia pakopa, aš noriu tos sutarties, ir aš gerai sutariu su savo, taip sakant, darbdaviu, aš noriu nukeliauti ir jį kalbėti, kad man darbdavys mokėtų tas įmokas. Kaip šita vieta veikia? Kokios papildomos lengvatos? Nes dažniausiai jos yra nematomos žmogui, bet jos yra gerokai stipresnės ir čia dažniausiai no-brainer visiškai būna. Visiškai teisingai. Tai labai, labai teisingai suformulavai ir daugėja tų žmonių, kurie išnaudoja šitą galimybę, nes vėlgi Lietuvoje valstybė, reiškia, yra sureguliavus labai palankiai, kad darbdavys prisidėtų prie kaupimo. Ir tas skatinimas yra tokiu būdu, kad jeigu darbdavys daro įmoką darbuotojo naudai, trečios pakopos pensijų fondo sąskaita, darbuotojo sąskaita,
Tai nereikia nuo tų įmokų mokėti jokių, reiškia, mokesčių, nei valstybinio socialinio draudimo, nei gyventojų pajamų mokesčio. Ir tai, na, padidina, jeigu tiesiog matematiškai skaičiuotume, kiek padidėja įmoka, tai darbdaviui kaštai niekiek nepadidėja. Ta prasme, jeigu darbuotojas ateina pas jį ir sako, na, aš norėčiau, kad man nekeltumėt atlyginimą 100 eurų į rankas, o pervestumėt tuos pinigus į mano sąskaitą pensijų fonde, tai dėl to, kad atlyginimą, norint gauti 100 eurų į rankas, nu, tai reikės darbdaviui pakelti atlyginimą apie 170 eurų. Yeah. Apytiksliai. Tai jeigu darbdavys tiesiog sako, nu, okei, okay, tavo pasirinkimas, ta prasme, aš tau galėčiau pakelti tą atlyginimą, bet jeigu tu sakai, kad nori gauti į savo sąskaitą pensijų fonde, galiu pervesti tuos 170. Ir toks ir susidaro skirtumas, ar žmogui gauti į rankas 100, ar 170 į savo sąskaitą pensijų fonde, kur jis bus investuotas, reiškia, ta suma ir bus uždirbama kažkokia tai graža ir taip toliau. Tai darbdaviui čia yra viskas labai ok, nes jam neatsiranda jokie papildomi kaštai, o darbuotojas vietoj to, kad gautų 100 eurų, gauna 170 tik tai ne į rankas, o į savo sąskaitą, atsideda tuos pinigus, atsideda tą savo vartojimą į ateitį. Nu, bet tai yra didžiulis skirtumas, nes jeigu jisai gautų tiesiog 100 eurų padidintą atlyginimą ir tą 100 eurų pats įsidėtų ne per darbdavį į tą sąskaitą, nu, tai būtų padidėjimas, nu, reiškia, santaupų 100. Grįžtų GPM'as 120, bet vis tiek skirtumas milžiniškas. Didžiulis skirtumas iš tikrųjų, ar pats darai, reiškia, tas įmokas, ar darbdavys, ir tai yra neatsitiktinai, vėlgi kai kurie klausia, tai kaip čia taip palankiai padaryti, kad darbdavys tą galėtų padaryti, ogi todėl, kad vėlgi žvalgomasi, kokios yra gerosios praktikos, ir jeigu žiūrėtume į tą pačią Olandiją ar Daniją ar panašiai, tai ten dominuoja kaip tik būtent, kad ir žmonės patys daro tas įmokas, bet ir darbdaviai, ir dažniausiai dar reikšmingesnės dalis įmokų daro darbdaviai. Tai čia jau mes nusižiūrėjom jau iš seniai tą tokį principą ir mūsų lietuviškoje sistemoje, trečioje pakopoje mes jį turim. Tai yra didžiulis skatinimas, mano galva. Čia, nu, labai sunku nukonkuruoti tokias investicijas, nes dėl šito, reiškia, mokesčių nesumokėjimo, ta prasme, leidimo sutaupyti tų mokesčių sąskaitą, žmogus gauna ženkliai didesnę įmoką ir tokiu būdu, nu, aš sakyčiau, visų pirma reiktų pasvarstyti, ar yra galimybė per darbdavį trečią pakopą mokėti. Ne visi ją turi, ne visi darbdaviai linkia ten eiti į tuos dalykus. Vėlgi, valstybinė mokesčių inspekcija turi savo išaiškinimus detalius, kaip tai turi būti įforminama tos darbdavio įmokos. Pavyzdžiui, nėra leidžiama tiesiog sumažinti žmogui atlyginimą ir dalį jo pervesti. Tai jau laikoma mokesčių neteisėtų planavimu, reiškia, išnaudojimu, ir tai būtų mokesčių inspekcijos iš tikrųjų neigiamai pažiūrėta į tokius dalykus, tektų turbūt sumokėti ir tuos mokesčius ir gal dar grėstų baudos, bet jeigu žmogus kreipiasi į darbdavį ir gali kalbėtis apie galimą atlyginimo padidinimą arba tiesiog tokią papildomą naudą. Arba nauja sutartis, atėjo darbuotis. Arba nauja sutartis, arba dar ten yra ir daugiau variantų, pavyzdžiui, metinė premija, kuri dar yra nesutarta, ta prasme, vat, nu, pasibaigė geras periodas, geri metai ir žmogus sėda metinio pokalbio su darbdaviu. Ir sprendžia. Nu, ir darbdavys sako, okei, okay, suskaičiuojam, gaunasi, reiškia, pagal tavo rezultatus tokia reikšminga premija, tai galime tau ją sumokėti kaip premiją. O jeigu žmogus ir jeigu ir darbdavys ir žmogus tuo metu, reiškia, suvokia, kad yra galimybė bent dalį tos sumos nukreipti į žmogaus kaupimą pensijai, tai tuomet viskas yra teisėta ir čia jau galima pasikalbėti su pačia bendrove, pavyzdžiui, vat, vėlgi į GoIndexą kreipusis, mes paaiškintume detaliai ir duotume nuorodas, koks tas yra mokesčių inspekcijos išaiškinimas, ką darbdavys turi pasirašyti, ten yra labai nesudėtinga keletą dokumentų, kurie turi atsirasti pas darbdavį, kad būtų išpildyti visi reikalavimai, kurie mokesčių inspekcijos keliami. Man tikriausiai didžiausias toks kabliukas, kad darbdavių tai nieko nekainuoja, o darbuotojui tai atneša realistiškai 68-70% pliusą. Tikrai taip. Ir su GPM lengvata dabar kabančia tokia truputį ant plauko, su potencialiu sumažėjimu šitoje vietoje, taip, atrodo, nu, dar nubraina. Bet vienas argumentas šinais būna dažniausiai, kad o kas jeigu? Ir vėl, kartais ta sutartis gali būti statoma ant kompanijos, kartais ta sutartis būna statoma ant pačio žmogaus.
Kas būna, kai, nu, manau, geresnė praktika yra, kad žmogus pats savarankiškai kauptų ir tai yra jo sutartis, bet kas būna, jeigu mes nebūsim tame darbe, sakykime, už 5 metų, už 3 metų, už 10 metų, o gal netgi išsiskirsim ten piktybiškai, sakykime, su tais, nes būna visko, taip sakant, per gyvenimą. Kas įvyksta su sutartimi šioje vietoje? Jo, tai vėlgi šiuo metu reglamentuota viskas yra paties kaupiančiojo, paties darbuotojo naudai, kas, na, vėl galbūt yra gerai, sakyčiau, iš kaupiančiojo ir darbuotojo perspektyvos. Tai būna, kad su vienu darbdaviu reiškia sutariama, kad tos įmokos bus ir žmogus, kol dirba pas tą darbdavį, jis jas gauna iš darbdavio ir čia gaunasi tas didžiulis sutaupimas mokesčių prasme, didžiulis skatinimas, sakyčiau, mokesčių prasme. Tačiau pasikeičia gyvenimo aplinkybės ir žmogus išeina iš darbo. Tai pagal dabartinį reglamentavimą darbdavys neturi jokių teisių į tas įmokas ir žmogus tiesiog išsineša tas santaupas, nepaisant to, kad jis pakeičia darbdavį. Su nauju darbdaviu tenka derėtis iš naujo ir tartis, ar ten bus tos įmokos, ar galima susitart, bet vėlgi, kaip pats minėjai, sudarant naują darbo sutartį būna labai palankus momentas tą aptarti ir darbuotojas pereidamas pas naują darbdavį, jeigu jis turėjo prieš tai darbdavio įmokas, reiškia, jis labai dažnai iškels tą klausimą, sakys, o kaip šalia atlyginimo, reiškia, gal bus galimybė gauti ir tokias įmokas, nu ir ten jau tada derybų reikalas, kokią sąlygą susiderės, bet labai dažnai, na, tokie žmonės ir keisdami darbdavį toliau pratęsia, bet naujam darbdaviui gali būti naujos sąlygos, jos gali būti ir geresnės dar. Arba vėlgi tos pačios galimybės metinės ar kažkokias kitas periodinės premijas, kurios nėra iš anksto numatytos ir nustatytos darbo sutartį kaip atlyginimo dalis, tai jas vėlgi gali su darbdaviu aptarinėti ir dalį ar visą tą premiją nukreipinėti į kaupimą. Yra tų galimybių, tačiau viskas išlieka darbuotojo, o ne darbdavio. Labiausiai atveju gaunasi darbuotojas pats pradeda mokėti savo įmokas, taip sakant, net worst case scenario nėra toks jau blogas. Taip, tai čia kažko labai stipriai dėl to netekti turbūt negalima, bet tiesiog tos sąlygos gali arba išlikti, arba pagerėti, arba, kaip pats minėjai, visada kaupimą galima tęsti savarankiškai, jeigu darbdavys, netgi tas pats darbdavys, jeigu pas darbdavys pasikeitė situaciją, jis gali nustoti mokėti, nes darbdavys taip pat nėra įsipareigojęs, išskyrus, jeigu jau yra sutarta labai griežtai su darbuotoju, tačiau nu, visi sutarimai gali būti keičiami ir, tarkim, nu, dažniausiai turi laiko limitą irgi. Taip, tai ten jau gali būti kažkokios sąlygos numatytos, tačiau gali būti, kad darbdavys, tarkim, kažkurio metu galėjo daryti tas įmokas, o po to nebegali ir, tarkim, nustos. Nu, tai darbuotojas nieko nepraranda, bet tiesiog nutrūksta tas įmokų mokėjimas ir jam lieka klausimas, galbūt man tęsti jų tą mokėjimą savarankiškai, jeigu jau iš darbdavio neįmanoma toliau gauti tų įmokų. Dažnai girdžiu tą toks kaupimas ir investavimas. Ir kartais vieni painioja kaupimą, kartais painioja investavimą, kartais sumeta viską į vieną vietą ir padeda tiesiog slešą. Kur tavo nuomonė baigėsi kaupimas ir prasideda investavimas ir galbūt tas terminus teisingiau įvardinti? Takoskyra nėra, mano manimu, tokia griežta, tačiau yra šiokių tokių skirtumų. Na, tai kaupimas paprastai yra vat, būtent toks ilgalaikis, reguliarus, dažniausiai tai yra santykinai mažomis dalimis nuo mūsų pajamų arba turto. Tai aš vadinčiau kaupimu, kai mes turim ilgalaikį tikslą ir kažką tai atsidedam ir vėlgi kaupiam, jeigu kaupiam į stalčiuką, taip galima irgi kaupti, ta prasme, bet tai bus labai neefektyvus būdas. Bet jeigu kaupiam investuodami, nu ir va čia persipina tos savokos ir dažniausiai, na, racionaliai mąstantis žmogus, jisai kaupia atsidėdamas savo santaupas ir jas investuodamas. Tai pensijų fondai yra idealus va to kaupimo pavyzdys, tačiau ten egzistuoja ir investavimo elementas. Žmogus gali, aišku, nekaupdamas investuoti ir tada, kai jau mes šnekam apie tokį nekaupimo pobūdžio investavimą, tai dažniausiai šnekam apie tokius pavienius vienkartinius investavimus, kažkokią apčiuopiamesnę, reikšmingesnę sumą, galbūt vienu ar keliais kartais, kai dedam investicinės priemonės, tai čia jau, sakyčiau, na, nebelieka to tokio kaupimo elemento, nebelieka reguliarumo ir dažniausiai tai būna reikšmingesnės sumos, na, sakykime, žmogus ten dalį savo reikšmingą turto arba visas metinės pajamas, reiškia, jeigu jisai kažkur tai turėjo atsidėjęs ir investuoja į kažkokias finansinės priemonės, tai jau panašu į tiesiog investavimą, o ne kažkokį kaupimą.
Pajudinkim truputį indeksus ir bendrai indeksų investavimo, nes tokia, sakykime, Lietuvoje dar nebuvo, sakyčiau, labai populiari tema ir dar net dabar, sakyčiau, dar nėra. Aš, jeigu neklystu, turim linksmą knygą su jūsų logo. Visiškai teisingai, taip. Teko susitikti šitoje knygų mugėje. Vėl, turėjau praeitą kopiją, aš ją jau perklausęs N kartų. Ir pagrindinė kalba apie indeksų investavimą, apie tuos paprastus įrankius, ilgalaikius įrankius. Ar yra žmonių, kuriems, manai, netinka tokio tipo investavimas? Jo, gal pradėsiu nuo to, kas nesusidūrė, tai yra tikrai rekomenduotina knyga, jinai nėra didelė, čia ir formatas nedidukas, labai simpatiškas. Vienu vakarų. Taip, taip, ir iš kitos pusės ten yra aiškus tokie įrodymai, na, galima čia būtų pavadinti taip skambiai indeksinio investavimo bibliją, turbūt, na, pagrindinė knyga, nuo kurios pradėti reikėtų ir pasitikrinti laiks nuo laiko sugrįžti, paskaityti, nes ten labai teisingi tokie principai įvardinami ir čia yra žmogus, kuris labiausiai turbūt prisidėjo prie indeksinio investavimo iš populiarinimo pasaulyje, Jonas Boglas, reiškia Vanguard grupės įkūrėjas, Vanguard fondų indeksinių įkūrėjas ir populiarintojas, before it was cool, angliškai sakant, reiškia, tikrai tuo metu, kai jis tą pradėjo, tai atrodė kažkoks keistas, keistuoliškas požiūris. Tai negatyvumo tiek susilaukė, dešimtmetį hedge fundai ant jo varė. Taip, taip, visi aktyvaus investavimo šalininkai, reiškia, ten peikė ir sakė, kad čia yra visiška nesąmonė ir neišliks, o dabar kaip tik pastaraisiais metais, čia pastarųjų poros metų bėgė, mes turėjom tokį net statistinį lūžį, kad jau aktyvų visame pasaulyje, jeigu žiūrint, kurie yra investuojami į pasyvaus valdymo, reiškia, va, tokios indeksinės priemonės, jų apimtys pradėjo kaip tik viršyti aktyvaus. Ten, aišku, labai sunku tiksliai suskaičiuoti, bet pagal tam tikras metodikas jau vat kaip tik pastaraisiais metais įvyko, galbūt praeitais ar užpraeitais metais, tiksliai niekas to momento nežino labai gerai, bet manoma, kad maždaug šiuo metu vyksta tas lūžis, kai jau pasyviai investuojamų į indeksus investuojamų, reiškia, lėšų apimtys pradėjo viršyti, tai reiškia, kad vat įvyko per grubiai 50 metų toks didžiulis lūžis ir net investuotojų žmonių, vat investuojančių, įskaitant į labai plačias mases, reiškia, žmonių smulkių, mažmeninių investuotojų, psichologijoje toks lūžis, kai visi vis labiau pamatė ir įsitikino, kad indeksinis pasyvus investavimas veikia ir dažnu atveju, absoliučiai dažnu atveju, aš net sakyčiau, jis veikia geriau negu aktyvus investavimas. Na, yra daryta įvairių tyrimų ir ten mes dažnai cituojam ir tokį S&P, SPIVA tyrimą, tai čia toks vienas didesnių, bet yra ir kitų, kur matosi statistikoje, kad jeigu žiūrim į ilgalaikius rezultatus, tai apie 90-95% aktyvių valdytojų, kurie yra profesionalūs, geri tikrai valdytojai, kurie stengiasi tiesiog aplenkti indeksą, didžioji dauguma apie 90-95% jų nesugeba aplenkti indekso. Mažai daleliai pavyksta. Bet problema yra ir tame, kad iš anksto negali net numatyti, kam pavyks, kam tiem laimingiesim 5%. Su laikotarpiu dažniausiai tas mažėja dar labiau. Visiškai teisingai. Pavieniais metais, jeigu žiūrėt, ten reiškia vienerius metus, gali būti visaip. Ir jeigu žiūrėt vienų, trijų metų statistiką, tai na, grubiai vos ne pusė, reiškia, aktyvių profesionalių valdytojų, jie sugeba aplenkti indeksą. Tačiau išlaikyti metai iš metų tą aplenkimą yra be galo sunku. Reti atvejai. Labai reti atvejai. Tai yra įmanoma, aš nesakau, kad tai visiškai niekas nesugeba, bet sugebančių yra toks nykstamai mažas procentas. Kažkuriuo momentu Forbes'as tikriausiai rašys apie tokius žmonės, nes jų tikrai yra vienetiniai. Absoliučiai taip. Ir labai sunku, ten jau tada susideda daugybė aplinkybių ir čia vien tik tai kažkokio tokio gero supratimo, profesionalumo ar panašiai turbūt nebeužtenka. Mano manimu, prireikia ir sėkmės elemento ir nežinau dar ko, kad tiem 5%, kuriem visgi per ilgą laiką pavyksta aplenkti indeksus, atrodo indeksas toks paprastas dalykas, kas čia labai lengva aplenkti, bet taip tik tai atrodo. Iš tikrųjų padaryti per ilgą laiką taip, kad aplenktum tiesiog paprastą rinkos indeksą yra be galo sunku. Ir vat Jonas Boglas kaip tik tą jau seniai pastebėjo, aišku, prieš jį buvo ir Samuelsonas, Nobelio premijos laureatas ir kiti, kurie jau buvo anksčiau pastebėję, kad nėra taip lengva tiesiog rinkos indeksą aplenkti. Tai Boglas labiausiai išvystė tą visą idėją, reiškia, ir daugiausiai duomenų ir po to savo darbais, reiškia, įrodė, kad tai veikia, tai tokiu būdu ir išpopuliarėjo tie indeksai. Bet grįžtant prie to klausimo, ar kažkam netinka, tai taip, yra kam netinka.
indeksinis investavimas, nes indeksinis investavimas mano manimu reikalauja dviejų dalykų ir jie yra esminiai. Tai vienas dalykas reikalauja labai ilgo horizonto, kad jisai veiktų ir kad tai būtų geriausias pasirinkimas įmanomas, reikia... Labai ilgas įvertinimo metais. Jo, tai aš sakyčiau 20 plus metų. Mm. Nu, idealiu atveju tai turėtų būti 30-40 metų. Tai vat, kai kalbam apie kaupimą pensijai, tai jis puikiai tinka. Labai atitinka. Daugelis mūsų kaupiam tam ilgam laikui, bent 20 metų, o tikėtina ir daugiau. Tai kaip tik reiškia horizonto reikalavimas kaupiant pensijai puikiai tinka. Antras dalykas tai yra turėjimas gana didelio rizikos biudžeto, arba, na, tai paprasčiau pasakysiu, rizikos tiesiog apetito, rizikos tolerancijos. Tai jeigu žmogus kaupia pensiją, jisai, kaip minėjau, tokiu atveju daro reguliarias, ilgalaikės įmokas, pakankamai nereikšmingas savo gyvenimui, nes kai mes ten atsidedam 3-5% nuo savo pajamų, nu tai labai mūsų gyvenimas nesikeičia, kai mes ten atsidedam kelis tos procentus nuo pajamų ir ten, net jeigu ten tos įmokos, reiškia, būtų suinvestuotos nesėkmingų momentų, ten stipriai kristų jos vertės, tos įmokos, mūsų gyvenimas, nu, pripažinkim, labai stipriai nepasikeičia. Aišku, niekas nėra patenkintas, matydamas, kad investicijų vertė krenta, tai čia, pavyzdžiui, pastaruoju metu turėjom 22 metus, kai ir tie patys pensijų fonduose kaupentieji, ypač tie, kurie reguliariau, aktyviau domisi, kaip jų santaupoms sekasi, tai tikrai buvom nepatenkinti ir mes patys, aišku, aš pats kaip aktyvus kaupentys žiūrėdavau į tuos 22 metus su liūdesiu, kad, na, vertės krenta ir nėra kur pasislėp, nes 22 metai buvo tokie išskirtinai blogi, kad ir akcijų rinkos krito, ir obligacijų rinkos stipriai krito ir ten ar tu nori konservatyviau pereiti investuoti, ar agresyviau, vos ne visur panašiai viskas krenta, tai buvo tokie sunkus metai ir jų tokių neišvengsim, rinkos sviruoja ir turi geresnius ir blogesnius periodus, bet jeigu tu turi ilgalaikį horizontą ir tavo atsidėjimas vyksta reguliariai darant įmokas po nedaug, tai tau pasidaro nebe taip jautru, nes aš kai žiūriu į tas savo pensijų santaupas, nu gerai, krito ten, tarkim, tuo metu apie 20%, reiškia rizikingesnės investicijos, akcijų rinkos 22 metais. Nu ir ką, ar man kažkas tai keičiasi gyvenime, nu krito, gal atsistatys, yra kurą, 23 metus mes turėjom labai puikius, kur dar didesnių procentų viskas atsistatė ir bet net šių metų pradžioj toliau kyla rinkos, reiškia jos pasiekė naujas aukštumas ir taip toliau, tai rinkos tuo ir užsiema, kad jos sviruoja ir kartais ženkliai sviruoja. Bet tokiose santaupose ilgalaikėse su periodiniu investavimu mes turim didžiulę toleranciją rizikai ir galim toleruoti tuos didžiulius sviravimus. Tuo tarpu, jeigu žmogus atsideda, ne tai, kad atsideda, o tiesiog nori investuoti reikšmingą savo santaupų dalį, pavyzdžiui, na, pardavė verslą ir tai yra jo viso gyvenimo rezultatas, ir jisai nori investuoti ten savo, na, tarkime, kokį milijoną, reiškia, teina su milijonu ar keliais, reiškia, ir sako, aš noriu investuoti. Ar jam tinka indeksinis investavimas? Greičiausiai ne, nes greičiausiai jis netenkins ir horizonto reikalavimo, retas, kada žmogus tokiai situacijai pardavęs verslą ir norėdamas investuoti ten savo milijoną ar kelis, reiškia, jisai nori juos atidėti ir pamiršt sekantiems 20-30 metų. Dažniausiai pajamų nori ten ir tada beveik. Taip, jis nori gauti, matyti rezultatą jau greičiau, tegul ir mažesnį kažkokį, bet greičiau, arba tiesiog planuoja, nu, galbūt jau ir amžius, reiškia, būna solidus, žmogus parduoda savo gyvenimo verslą, būdamas... Pensija, gal. Taip, galbūt būdamas jau 50-60 metų ar panašiai, jau jis, nu, jam tiesiog jau ir nesinori laukti, kol jis bus 80 metų, reiškia, ir tada pamatyti rezultatą. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, jeigu jis dirbo visą gyvenimą ir jam dabar, na, jau pavyko realizuotą vertę, ir dabar įdėti į indeksą ir važinėtis visais amerikietiškais kalneliais, ateis tokie metai kaip 22, o gal ateis tokie metai kaip COVID-o buvo 20, kur ten minus 35 jo, kritom ir panašiai, tegul ir trumpam, bet investuojant į indeksą mes neišvengiam tų kalnelių, bet kadangi darom reguliarias pastoves įmokas ir tai yra ne kažkokia reikšminga mūsų turto ir pajamų dalis, tai mes galim toleruoti. Tuo tarpu, jeigu žmogus
investuoja savo, reiškia, turto turimo reikšmingą dalį, dažniausiai jisai neturi tokios rizikos tolerancijos. Čia apie tai reikia kiekvienu individualiu atveju kalbėtis ir tai mes darom, at, pavyzdžiui, šeimos biure, kai susidurėm su turtingais investuotojais, dažnai tokia situacija ir būna, kad žmonės būna ar dalinai, ar pilnai pardavę savo verslą, reiškia, ir jie nori kažkur įdarbinti tuos pinigus, bet taip atsargiai, reiškia, kad jie, na, būtų pakankamai saugus, pakankamai ribotuose sviravimuose rinkoje. Ir nesivažinėtų visiškai laisvai tais amerikietiškais kalneliais. Tai vat, jeigu žmogus neturi arba horizonto ilgo, arba labai didelio rizikos apetito, tuomet jam indeksinis pasyvus investavimas mano manimu nėra tinkamiausia strategija. Kitais atvejais tai yra puiki strategija ir tiesiog mes iš duomenų, iš statistikos istoriškai matom, kad tai yra optimalus, mano galva, racionalus pasirinkimas. Aš labai daug pritariu dėl tos pusės, kad tą riziką įsivertinti iš savo pusės. Ir dažniausiai, kai žmonės pradeda, ypač jeigu pradeda mažom sumom, ten po 100, 200, 300 eurų, atrodo, kad riziką toleruoti yra lengva. Nes staiga, žinai, taip, nuo 300 nukristi iki ten 150, netrodo tokia didelė suma. Taip. Bet jeigu mes nukrentam nuo ten 30 tūkstančių iki 15, arba nuo 300 iki 150, jau, staiga, kai tas nukritimas... Taip. Tau išverčia tai į tavo kokių metų arba dviejų arba penkių darbo sutarties sumą, sėdi ir galvoji, ką aš padariau. Visiškai teisingai. Ir aš vienas iš mano tokių, atsimenu, pačioje pradžioje, kai teko bendrauti su daug žmonių, kurie pradeda investuoti ir sakau, žiūrėkit, bus tikrai laikotarpis ir čia yra geriausias laikas, kas galėjo vykti, apsipirkti papildomą. Taip. Ir dažniausiai žmonės, jo, viskas suprant, normalu, taip sakant, standartiškai. Taip. Atėjo 20-tų pandemija, 35% minusas, praskambinėjau iš savo, taip sakant, klientus, kurie žengė žingsnius ir sakant, ne, panika, pardaviau, ačiū za gerų, nieko aš nenoriu žinoti apie šitą indeksinį investavimą. Tai nuo to laiko aš sakiau, dabar pirma strategija, pirmai krizė yra tiesiog ją išbūti. Taip sakant, išlikti su strategija dollar cost average, ta periodinis investavimas, ir atrodo, žinai, jeigu tu žinai, kad bus, ir jeigu tu žinai, ką darysi, kai bus, tie du sujungia į tave į tą tokį labai paprastą, kur žinai, kad kažkada žmonės panikuos, žinai, kad kažkada visi sakys visio pasaulio pabaiga ir atrodo, nu, žinau, ką darysiu, kai ateina, darau tą, pirmą krizę pragyvenau, tada antrą, trečią, ketvirtą, kurios tikrai tikėtinai bus per tą ilgesnį laikotarpį, jau galiu išnaudoti savo naudai. Taip. Nes pas mane dažnai būna ta diskusija su žmonėms, sako, nu, rinkos neįmanoma aplenkti, tas vidurkis yra labai stiprus ir taip toliau. Sakau, suinvestuok papildomą 100 eurų per krizę ir tu jau vidurkį teoriškai aplenkiai. Tiesiog reikia tą žingsnį žengti iš tiesų iš tos pusės. Bet nėra lengva. Taip. Ja. Tai aš visiškai sutinku ir aš tą matau praktikoje, nes konkrečiai per tavo minėtą, reiškia, krizę COVID-o šeimos biure mes taip pat sprendėm su savo klientais. Nu, mes matydami per savo analizės, per savo metrikas, kurią žiūrim, mes manėm, kad jau panika yra perdėta ir tikrai galima investuoti į tas stipriai nukritusias kainas. Tačiau dalis klientų, reiškia, gavę mūsų rekomendacijas, mūsų patarimus, tam pritarė, o dalis ne. Ir vėlgi, čia yra tas skirtumas patirties ir labai teisinga tavo logika, aš jai pilnai pritariu, kad reikia būti pragyvenus tų krizių. Tai vat, kai mes dirbam šeimos biure, mes irgi nesam kažkokie, tai neturim krištolinio rytulio ir... Nusipirkau vieną. Vienas yra. Tai svarbu, kad padėtų. Tai mes jau tiesiog, reiškia, nebeturim tokių svajonių, kad yra būdas kažkaip tai labai nuspėti ar numatyti, bet iš kitos pusės, ką mes... Na, parduodam, taip kabutėse sakyti, tai mes parduodam savo patirtį savo klientams. Tai mes jau, kaip profesionalai rinkose dirbantys, nu, esam vieni iš seniausių ir turim daug tos patirties, esam matę ne vieną krizę, ne vieną tokią situaciją. Tai nepadaro mūsų kažkokiais stebuklingais, ta prasme, mes vis tiek nežinom ateities, vis tiek negalim labai gerai nuspėti kažko, tai ir to net nesistengiam daryti, bet turėdami tą ilgesnę patirtį ir matę daugiau tų situacijų, mes galim šiek tiek adekvačiau įvertinti, kur dabar mes esam. Nes, kaip pats labai vaizdžiai apibūdinai, tuo metu, kai esi gilioj krizei, įvertinti tai racionaliai yra labai sunku. Ir jeigu žmogus investavimo pasaulyje, reiškia, pirmą kartą susiduria su tokia krize, nu, yra, visi šansai yra susiklostę prieš jį, kad jisai sugebės racionaliai įvertinti tą situaciją. Dėl to, nu,
čia ir atsiranda ta vertė ir nauda turėti šalia savęs kažkokius kuo geresnius, kuo labiau patyrusius finansų patarėjus, kurie gali šiek tiek tave na, pastatyti į palankesnę poziciją, šiek tiek tau padėti susiorientuoti, nes kitaip nu, belieka tik tai alternatyva pačiam sukaupti per daugybę metų, per daugybę dešimtmečių, kuo ilgesnę patirtį ir turėti savo reiškia prisiminimuose, savo bagažuose, idealiu atveju ir užfiksuotose užrašuose, kaip tu elgeisi ir kokios tavo yra išvalgos iš vienos ar kitos krizės. Aišku, krizės suteikia daugiausiai pamokų. Ne tie tokie sėkmingi gražūs periodai, kaip va dabar turėjom pirmą ketvirtį, reiškia šių metų, viskas kyla gražiai, ten jau kartais ir nebeaišku dėl kokių priežasčių, bet iš tokių situacijų šiek tiek mažiau gali pasimokyti. Daugiausiai gali pasimokyti iš sunkių, iš va, tos, tų tokių sunkių situacijų rinkose. Labai pritariu. Paimkim dar tą pusę, kad kiek žmonių Lietuvoje šiuo metu investuoja ir kiek žmonių turėtų investuoti. Man toks įdomesnis klausimas, ar manai, kad kiekvienas žmogus, vėl apibūdinkim dirbam amžių, tai nuo 18, nuo pilnametystės iki pensinio amžiaus, tai ar tuo laikotarpiu kiekvienas žmogus turėtų būti tam tikram kaupime arba nu, investavimo, sakykime, tam staže, kad kažkoks pinigų kiekis. Ir aš labiau galbūt pastumčiau į savarankišką pusę, kad kažkoks pinigų kiekis keliauja į savarankišką kaupimą. Ar tai būtų trečia pakopa, ar tai būtų tie patys ten ETF-ai indeksinių fondų, ar tai būtų kažkokio skolos įrankiai, kur priklausomai nuo situacijos, bet kad kažkokiu tipu tas žmogus vis tiek būtų investavimo, sakykime, pusėje. Nu, čia sunkus klausimas, iš tikrųjų. Jis nėra lengvų šitame pakeitėme. Jis daugia breunis, nes aš sakyčiau, kaupimas pensijai, mano akise jis yra finansinė higiena. Ir vienokia ar kitokiu būdu kaupti pensijai, ruošti savo pensijai turėtų kiekvienas žmogus, turėtų nu, idealiu atveju būti kiekvienas bent šiek tiek apmąstęs. Net jeigu jis nėra labai finansiškai išprusęs, jeigu jis nelabai ką supranta apie investavimą ir gyvenime nenori nieko bendro turėti, reiškia dirba srityse visai nesusijusiuose ir panašiai, tai visgi apie savo pensiją jis turėtų būti pamastęs ir aš nežinau, kaip tą lengvai padaryti, bet turėtų tiek pati valstybė siekti, tiek švietimo sistema siekti to, kad žmogus jau turbūt nuo mokyklos būtų pradėjęs galvot, nes, nu, kodėl aš taip šneku, todėl, kad absoliučiai daugumai mūsų pensija ateis, norim mes to ar nenorim. Aišku, visaip gali gyvenimas susiklostyti ir gali būti jisai ir trumpesnis ir kažkokiai daliai yra, bet vėl žmonės, ką aš bendraudamas dažnai sutinku, labai persistengia dažnai ir per daug pervertinę, sako, na, aš galbūt pensijos nesulauksiu arba pensijoje gyvensiu trumpiau. Statistiškai dėja, absoliuti dauguma mūsų sulauksim. Ir dar geros problemos. Taip, to nereikia bijoti, prasme, taip, visko gali gyvenime nutikti ir kažkam tai tikrai nutiks, bet tai, jeigu pasižiūri į statistiką, į duomenis, tai nutinka gana mažam nuošimčiui. Aišku, labai liūdna ir kiekvieną kartą tai yra tragedija, jeigu žmogus miršta jaunam amžiui, bet absoliuti dauguma tai sulaukia tos pensijos ir pagyvena dar gerą šmotą gyvenimą. Tai tam ruoštis kažkaip tai reikia ir būt bent jau apgalvojus. Galbūt kažkas gali pasiskaičiuoti ir sakyti, ok, gal man užtenka tik tai pirmos pakopos, kurios aš ir negaliu išvengti, bet kita vertus reikia turėti sąmoningą supratimą, o tai ko aš iš jos galiu tikėtis. Ir šiai dienai jinai veikia taip, kad iš jos gali tikėtis, na, grubiai sakykim, iki pusės savo darbingų pajamų. Ar man užteks, nu, galbūt kažkas gali atsakyti savo, kad ok, man užteks, aš tiesiog suprantu, kad man reiks gerokai pasispausti, aš kol dirbu, bet tada nustosiu dirbti ir pradėsiu gyventi tik tai iš pirmos pakopos sodros pensijos, reiškia, ir turėsiu ženkliai pasispausti. Aš nu, savo tarpę, savo aplinkoje, tarp savo giminaičių turiu nemažai tokių atvejų ir matau, jie neturėjo progos ar nedalyvavo kaupimuose, reiškia, arba tiesiog nu, jau amžius buvo toks, kad jau ten nebuvo kada spėt sukaupti kažką reikšmingiau ir jie nu, turi pasikliauti vien tik tai tą pirmos pakopos pensiją, plus galbūt turėjo kažką tai kitur atsidėję, bet dažnu atveju tai nebūna labai reikšminga ir jiems sunku. Bet žmogus gali priimti tokį sąmoningą sprendimą, kad nu, man yra ok gyventi sunkiai.
O jeigu jis sako, ne, aš visgi norėčiau labiau artėti prie to pavyzdžio, ką mes matom ir su draugišku pavydu žiūrim, kai atvažiuoja tie patys ar Olandai, ar Švedai, ar Danai, reiškia, mes matom turistus, reiškia, pagyvenusio amžiaus pensininkus keliaujančius po pasaulį ir sakom, okei, aš norėčiau būti panašesnis į juos. Tai ką aš turiu padaryti? Tai būt savo atsakius į tuos klausimus, pasinaudojus vieną ar kitą skaičiuoklę, pasiskaičiavus, ir tada supratus reiškia, kad galbūt reiškia reikia ir pirmos pakopos, reikia tikriausiai ir antros pakopos, o galbūt jeigu nekaupiu antroj pakopai, tai galbūt iš tikrųjų man tinkamesnė alternatyva ir kai kurie priima tokį sprendimą, sako, man antra nepatinka dėl tų apribojimų, dėl to įstatymo reiškia tam tikrus rėmus, nepaisant to, kad tai yra galbūt pigiausias mechanizmas šiuo metu kaupti pensijai, bet galima pasirinkti trečioj pakopai ir viską maksimizuoti tenai ir ten atsidėti reikšmingą dalį, pasiskaičiavus pagal savo konkretų atvejį, kiek ten reikia atsidėti ir tokiu būdu pasiekti tą rezultatą. Bet sakyčiau, kiekvienas žmogus turėtų idealiu atveju siekti, siekimybė būtų, kad kiekvienas būtų pramastęs ir priėmė sąmoningą sprendimą dėl pensijos, nes tai yra nu, tokia neišvengiama gyvenimo dalis. Investavimas, nu, čia yra on top ir, sakykime, čia turbūt naivu tikėtis net ir valgantis į išvyščiusias civilizuotas šalis, kurios mums galėtų būti pavyzdys, ten irgi tikrai ne visi investuoja aktyviai ir ten ne visi supranta finansų rinkas ir panašiai. Bet kai kuriuose šalyse mes matom ženklų procentą visuomenės, kurie savo dieną pradeda ryte, reiškia, atsiversdami puslapius ir pasižiūrėdami, kas nutiko finansų rinkose. Tai pas mus to dar tikrai nėra ir jeigu mes bent artėtume link to, būtų labai šaunu, tačiau tai turbūt užtruks dešimtmečius, kol mūsų visuomenės reikšminga dalis pradės taip darbo dieną, užmesdami bent jau akį, kas įvyko finansų rinkose ir po to vėlgi planuodami, galvodami apie savo investicijas ir bent keletą kartų metuose padarydami kažkokius investicinius žingsnius, ar tai būtų skolos rinkoje kapitalo, ar tai būtų akcijose, ar kituose instrumentuose. Tai jau reikalauja papildomo domėjimosi ir aš sakyčiau, tas toksai aktyvesnis sprendimų darymas investavimo, net jeigu žmonės rinksis indeksinius, pasyvaus indeksinio investavimo priemonės, bet tai darys savarankiškai, turėdami savo tam tikrų tikslų, galbūt reiškia po penkmečio ten susikaupti kelioniai, o galbūt reiškia po dešimtmečio ten galbūt namui ar kažkokiam kitam reikšmingam pirkiniui ar panašiai. Tai tokiais atvejais aš sakyčiau, nu, būtų labai smagu, kad žmonių taip planuojančių ir investuojančių daugėtų, bet aš nesu per didelis optimistas, kad tai vyks greitai. Nu, man čia vienas pavyzdys, atsimenu, įstrigo prieš kokius, nežinau, net kokius 3-4, gal net 5 metus, kai kažkas papasakojo, kad Vokietijoje 2/3 pensijos atkeliauja iš savarankiškų kaupimų. Tai reiškia, kad žmonės savarankiškai nusprendė papildomai atsidėti pinigų, ar tai būtų investavimo įrankius per tos pačios pensijinės kažkokias pakopas Vokietijoje, ar tai būtų ten nekilnojamas turtas, indeksiniai fondai, bet kas kito, bet taip sakant, kad irgi. Ir mes dažniausiai pasižiūrim, kad vokiečių pensininkai visai gerai gyvena, tai toks geras pavyzdys. Tai mane tai paskatina taip parodyti žmonėm, kad tas savarankiškas investavimas nėra kažkoks, sakykime, tik bankininkų arba tik tai kostiumuotų žmonių darbų kiekis. Kad tai gali būti paprastas žmogus, kuris gali atsidėti pinigų sumą ten periodiškai, ilguoju laikotarpiu ir praleisti lyginamai mažą laikotarpį. Vėl, automatizavimas ir lengvatos pensiniai pakopai labai padeda. Tikrai. Bet jeigu mes, sakykime, esam etape, kad vat, turime 5 metų, 10 metų laikotarpį arba kažkokį specifinį tikslą, ten, pavyzdžiui, investicinė sąskaita vaikams, kur aš kaupiu ten 10-15 metų, sakykime, ir noriu parodyti, paedukuoti ir kažkaip perleisti, tai man dažniausiai tos vertybinių popierių sąskaitos labai sudomina ir parodo tą tokią paprastą praktiką. Ir aš atsimenu, vat, šitą knygą tai jau kokius gal 4 kartus perskaičiau, tai atnaujinau, kai sutikau jūs, taip sakant, su Goindexo ženkliuku. Bet pradėjau dabar 21 mėno, man rodas, yra eksperimentui tokiam praktiniams portfeliams. Nes aš vis laik manau, kad žmonės dažniausiai mokosi per pavyzdį. Taip. Tai aš paimu 100 eurų į vieną praktinį portfelį, 100 eurų į antrą, 100 į trečią
Vienas S&P 500, tai Vanguardo žinomas ten VUAA, tai vienas didžiausių tikriausiai taip, Europoje ETF-ų, kur nieko nedarai. Kitas viso pasaulio, nes kartais ne visi nori į Ameriką, taip sakant, aklai. Ir žinau, kad viena iš jūsų strategijų irgi yra, taip sakant, visas pasaulis. Mes jos ir laikomės čia pagrindinė mūsų strategija, kad nereikia spėliot nieko, ta prasme. Nu, pas jūs truputį specifiškiau čia. Vienas ETF-as labai mažai kontrolės tu tenais duodi, pas jūs truputį geriau ten sudėliotas iš daugiau įrankių. Ir kitas šalia, kad parodyti tiesiog, kaip tai veikia individualių akcijų pasirinkimas. Tai vėl, aš iš savo pusės labai norėčiau, kad individualių akcijų portfelis laimėtų ir pirmais metais jis kažkaip ten per fuksą ir laiminėjo, nu dabar antri metai eina ir jau, taip sakant, matos, kad kai kas specifiškai iššoka į priekį. Tai man atrodo, tokie pavyzdžiai, tokie paprasti parodymai, kad per 5 minutes tu gali pasidaryti tuos žingsnius arba dar geriau optimizuoti, kad tai būtų, čia man rodos, Tony Robinsono efektas, kad sako, kad jeigu tu gali padaryti, kad tie pinigai išeitų iš tavo sąskaitos automatiškai tau to net nematant, tai va, pensiniai fondai dažniausiai šitoje vietoje labai gražiai tvarkosi su bankais Lietuvoje, tai labai toks momentalus įpročio įskiepijimas, kur tau nereikia priimti sprendimo kiekvieną mėnesį. Ir vėl, per tas vat, sėkmės istorijas, man rodos, kad kuo daugiau mūsų pradeda investuoti, žengia tuos žingsnius ir kuo daugiau pasidalina, kad žiūrėkit, kaip tai atrodė, atrodo, nu ir aš taip noriu. O tai ką darai? Ir prasideda tas vat, judėjimas, kad vis anksčiau pradedam, vis anksčiau pagalvojam apie tai ir vis pradedam geriau ir geriau gyventi čia. Ja, nu čia daug yra minčių gerų, aš iš esmės viskam pritariu, nes nu, tikrai ne tik kostiumuoti žmonės, va, aš atėjau irgi su hūdžiu, su džemperiu, reiškia, džiaugiuosi, kad turim gražią aprangą, gau indeksą ir nu, mėgstam patys ir taip apsirengti ir nesam tokie labai formalizmo šalininkai, iš tikrųjų ir manom, kad nu, tokį dalyką kaip pensijų kaupimą ar išnaudojant antrą, trečią pakopą, tai tikrai gali pasinaudoti bet kuris žmogus. Finansų higiena, labai taip, geras čia, pavyzdys. Čia yra finansų higiena, mano akise būtent taip. O žengti dar vieną papildomą žingsnį, nukeliaut va tuo keliu, kurį pats mini, pasidomė dar investavimu ir pasidaryti irgi kažkokius periodinius mokėjimus į paprastus portfelius ir panašiai. Irgi visiškai pritariu, kad jeigu įmanoma, išsiaiškinti reikia susirinkti informaciją ir susidėlioti savo strategiją, visų pirma apmąsčius savo tikslus, reiškia, ko tu nori pasiekti, ar tu nori kažką tai po 5 metų turėti, ar galbūt čia yra tikslas 10 metų, ar ir koks jisai yra pagal tai viską susiplanuoti, bet toliau stengtis mažinti sprendimų poreikį, tai vat indeksinis pasyvus investavimas irgi yra geras būdas palyginus su aktyvaus portfelio pirkimo pardavimo, nes ten jau neišvengsi, ten jau reikia daryti sprendimus ir ten reikia nuolat sukti galvą. Tai, o kiekvienas sprendimas reikalauja iš mūsų energijos. Tai mes gyvenime per dieną padarom, aš ten nežinau, skaičiuojama kažkiek tai, bet didelį skaičių sprendimų ir kodėl, nu, net ta paprasta logika, kad kai kurie, reiškia, tikrai žinomi žmonės stengiasi rengtis taip pat diena iš dienos, dėl kad sutaupo net ir tą sprendimą, reiškia, kodėl aš kiekvieną rytą turiu dar praleisti kažkiek tai minučių ir apgalvojimui, reiškia, išvaistyti savo energiją, kaip aš šiandien turiu apsirengti. Tai čia tik tai toks pavyzdys elementarus, bet lygiai tą patį galima praktikuoti ir investavime. Jeigu tu nusistatei periodinį investavimą, kur tau nereikia galvoti, ar čia šiandien padaryti pavedimą ar kitą ir dar kažkokiu tai savo aktyvių veiksmų imtis, o prieš tai tavo jau yra apgalvota strategija, tu žinai savo tikslą, nusistatėjai po kiek reikia atsidėti ir pasirinkai priemonę per kokią tai daryti ir viskas, važiuojam ta prasme ir tokiu būdu taupom savo pačių laiką ir galim jį prasmingiau skirti tiem dalykam, kurie na, tuo metu yra vertingesni. O ką manai apie visą judėjimą, kad sulaukti pensijos anksčiau? Čia vėl, žmonės kartais vadina atostogas, kartais vadina, nu, yra visas fire momentas. Čia visas fire, labai, bet fire labiau yra tas toks ekstremumas, man rodos, nes vėl, žmogui, kuris, sakykime, 20 pagalvoja apie savo finansinę situaciją, kas yra labai pagirtina ir anksti, realistiškai susidėlioti strategiją, kad 50 jau galėtų pasiekti tą 80%, aš sakyčiau, yra daug labiau pasiekti, negu žmogui, kuris ten sugalvoja 30, kad nori už 8 ten ar 9 metų pasiekti. Tikrai taip. Tai jeigu paimam tą vis tiek laikotarpį, kad 20 metų investavimo laikotarpį, nu 20-30 metų į priekį, bet turim, kad žmogui, kuris galbūt ten 45-50 jau galės savo leisti nebedirbti. Ar tai yra kažkas, kas manai turėtų būti skatinama, ar kaip tik čia yra tas balanso praradimas, kad galbūt šiandien turėtume pasidžiaugti truputį daugiau, kaip mintis šioje vietoje?
pati logika, kad anksti pagalvoti apie ir pradėti ruošti, susidaryti savo planą, reiškia, ką aš noriu pasiekti po 20, 30 ar 40 metų, mano galva yra labai sveikintina, labai gera. Bet aš turiu pastabų ir ne visiškai pritariu tą ideologijai, kuri siekia taip perlenktai mano akise padaryti taupimą ankstyvam amžiui. Ir čia vėlgi, iki kokio lygio tas FIRE, reiškia, principas praktikuojamas, bet jeigu žmogus pradeda save jau taip labai stipriai sprausti į kampą ir būdamas 20-30 metų atsideda labai reikšmingą savo, reiškia, santaupų dalį, ten kalbama apie 30-50% ir panašiai, nu, duok Dieve, jeigu tai leidžia vis dar pakankamai normaliai, komfortabiliai gyventi žmogui, tai gali tikti, bet aš manau, kad tai yra išskirtys, išimtiniai atvejai, kuomet tokia filosofija tinka. Bet kad tai tiktų masėms daugeliui žmonių, kurie, nu, tarkim, uždirba vidutinį ten atlyginimą ar net mažesnį, jeigu jie taip pradėtų save sprausti į kampą, tai tiesiog taptų nebeįgyvendinama. Nu, ta prasme, ar tikrai verta kančioje ir labai didžiuliame apsiribojime gyventi, kai tu esi pakankamai jaunas, veikas, tau reikia, reiškia, daug dalykų gyvenime daryti ir yra daug galimybių ir tu turi, esi pilnas energijos tuos dalykus daryti, būdamas 20 metais, 30 metais ar net 40 metais, tai tuo metu tu save kaip tik ekstremaliai apribotum. Mhm. O tada perkeltum, kad, nu, okei, tada išeisiu į ankstyvą pensiją galbūt nuo ten 40 ar 50 metų, ir tada jau darysiu dalykus, ta prasme. Ir gali būti, kad tu būsi susivaręs savo sveikatą jau iki to laiko ir nebeturėsi nei sveikatos, nei noro, nei energijos, nors finansinių galimybių kaip tik turėsi. Ja. Tai kažkur yra sveika riba. Ir apie ją, čia labai individualu mano galva, ta prasme, žmogus turi pagalvoti. Ir aš sveikinu tą dalyką, kad tai būtų sąmoningas apgalvojimas ir sąmoningas pasirinkimas. Kas man tinka? Tiek, kad vienam, kas tinka, nebūtinai tiks kitam. Mhm. Ir aš esu šiek tiek skeptiškas, kad tokia ideologija galėtų tikti masėms, daugumai. Aš manau, kad pavieniams žmonėms okei, tai gali būti jų sąmoningas pasirinkimas. Tačiau reikia suprasti, kad tai tikrai ne kiekvienam. Lygiai taip pat kaip ir startuolius, vat, kurti čia mes dažnai susidurėm, susitikę, tarkim, su kitų startuolių kuriejais ir panašiai. Ir aš matau, yra labai daug entuziazmo ir labai šauniai vystosi ta visa bendruomenė Lietuvoje. Bet tai tikrai ne kiekvienam tinka ir arba, nu, galima bandyti, bet reikia suvokti ir tuos trade-offus, tuos pasirinkimus, kai tu eini tokiu keliu, ta prasme, niekas nepasidaro lengvai ir reikia kažką tai aukoti. Ir galbūt vienam tokios aukos yra tinkamos ir netgi puikios, idealiai tinka, o kitam tokie dalykai netiks. Tai sąmoningumas, aš manau, yra tas raktinis žodis šiuo atveju, būt pasvėrus, būt pagalvojus ir, aišku, pasirinkus informacijos ir vėlgi vat, iš ekspertų, iš kitų žmonių, kurie praktikuoja. Na, tai kaip pats daug metų jau užsiėmi investavimo klausimais, jau turi sukaupęs patirtį, reiškia, žmonės gali gauti naudos. Tie, kurie pradeda tik tai domėtis, gali pasidomėti ir perimti tas žinias. Iš paties lygiai taip pat ir su kitais investavimo, reiškia, profesionalais bendraujant, gali daug ką išsiaiškinti ir tam verta skirti laiko. Tačiau kažkaip eiti vabank, reiškia, nieko nepasidomėjus, nu tai čia jau būtų nebeprotingi sprendimai, jau būtų lošimas iš savo likimo. Ir to aš tikrai niekaip negalėčiau rekomenduoti. Čia vis laikia tas, žinai, kraštutinumų pusė dažniausiai niekada nėra sveika. Čia vienoj pusėj sakyti, kad ten sutaupau 80% tikėtina savo ten šeimos arba draugų sąskaitą ir šiaip apskritai savo gyvenimo sąskaitą. Taip. Iš kitos pusės tikėtis, kad galbūt tos pensijos ir nesulauksiu ir asmeninis bankrotas yra pasirinkimas 65, nu irgi ne. Tai vat, kur tas balansas per vidurį, man rodos, žmogus pats nuspręs, bet aš labai pritariu, kad turi ir dabartimi pasidžiaugti, bet ir susidėlioti planą, kad ateitis netrodo, taip sakant, baisiau. Taip sakant, geriausia, kad ta trajektorija vis gerin ir gerin lipa, vėl ne šiandieno sąskaita. Taip. Vienas toks paskutinių klausimų. Mhm. Daug gandų ir aš žinau, kad tikrai teko pabendrauti ir anksčiau, bet apie investavimo sąskaitą. Mhm. Lietuvoje dabar pastaruoju metu vėl sugrįžo, netgi mačiau kažkur posterį, kad 24 metai yra jau tie galutiniai metai, kai tikrai ją turėsim. Tikriausiai posteris tiesiog pakeitė metus.
bendradarbiavimas. Bet kaip tavo nuomonė, ar turėsim apskritai tokį įrankį ir vėl dar labai neaišku, kaip jis atrodys, žinoma, kokios ten lengvatos bus ir kaip mes iš tiesų, galbūt gali pasidalinti kažkom, bet kokias mintys šioje vietoje ir ar turėsim tokį įrankį artimoje ateityje Lietuvoje? Nu, man įvairiais gyvenimo etapais yra tekę daugiau ar mažiau prisilies prie šitos idėjos, bet pastaruoju metu aš net jau nebeturėjau nei laiko, nei galimybių dalyvauti darbo grupėje, kuris svarstė dėl šitos sąskaitos atsiradimo, bet aš jau matau tą diskusiją vykstančią virš 10 metų ir kažkurio metu, reiškia, irgi ir teikiau siūlymų. Šiaip aš visiškai palaikau tą idėją ir aš manau, kad yra labai gaila, kad, nu, ir turbūt jau gėda reiktų sakyti, kad mes Lietuvoj tokio instrumento vis dar neturime. Tai aš žiūriu palankiai jį, aš manau, kad tai supaprastintų daugelį žmonių, reiškia tiesiog pradėjimą investuoti, pradėjimą, reiškia, domėtis investavimu. Ir nu, taip, man jau sunku surasti argumentų, kodėl mes jos vis dar neturim. Tai nėra visai lengvai padaromas dalykas, bet nėra ir kažkoks raketų mokslas. Ir mes turim gerus pavyzdžius Estijoje, Latvijoje ir mūsų net ir tie siūlymai, kurie paskutiniai buvo svarstyti, jie daugiau mažiau atitiko, ta prasme, ir visa logika, ir daug panašumų mes turėtume. Ir galų gale aš net nebijau, kad atsiras toks instrumentas ir kaip nors, pavyzdžiui, paveiktų pensijų kaupimą. Aš manau, kad tai yra skirtingiems tikslams skirti instrumentai ir jie puikiai gali koegzistuoti ir praktika Latvijoje, Estijoje taip pat rodo, kad jie... Galėtų turbūt pasidalinti, nes aš pats nežinau, kas pas kaimynus Latvijoje, Estijoje per sąskaitos? Aš dabar iš atminties galiu tiksliai neatsiminti visų detalių, bet principas yra labai panašus, ką dabar pastaruoju metu išsirutuliojo jau tie siūlymai, kurie buvo svarstomi ir Lietuvoj, kad reiškia, žmogus nemoka mokesčių tol, kol, reiškia, neišsiema iš tos sąskaitos, ten viduje gali keisti įvairiausias investicijas, jo, ir kol nėra išmokama iš tos sąskaitos, tol, reiškia, nemokami mokesčiai ir sumos, jeigu aš dabar gerai prisimenu, pas juos buvo labai dosnios ar labai aukšta ta riba, ar net be ribų, bijočiau dabar sumeluot, bet verta būtų pasidomėti. Pas mus buvo kažkurio pradinio etapu siūloma beros labai žema riba, ar 10 tūkstančių, ar panašiai, kad tokiai sąskaitoj. Vėlgi, nu, jeigu tai nėra iš tikrųjų kažkoks mažesnių mokesčių valstybei mokėjimas, o tiesiog praktinė pagalba reiškia, kad nedarytų skaičiavimų kasmet, o atidėti tą mokesčių mokėjimą iki to momento, kur tu sumokėsi dar didesnius mokesčius, yeah, reiškia, išimdamas iš tos sąskaitos lėšas, bet tai praktiškai gerokai palengvintų visą procesą, apskaitą tų investicijų žmogui. Tai aš manau, kad čia valstybė absoliučiai nieko nepraranda, o tik tai paskatina dar žmonės efektyviau taupyti. Reiškia, vietoj to, kad jie laikytų tuos didžiulius likučius, kuriuos dabar laiko banko einamosiose sąskaitose ir nieko nedaro, ar ten maksimum padeda banko indėlį, tai vėlgi bankam leidžia užsidirbti. Tai čia jie paieškotų, kad ir minimalių priemonių į kažkokias obligacijas, kad ir vyriausybės, kad ir pasidomėtų dar ir kitom galimybėm, reiškia, žengtų ir žingsnius pirmus į akciją. Perskaitytų gerą knygą. Taip, perskaitytų gerą knygą ir pradėtų naudoti indeksinius ETF-us ar kažkokias panašias priemonės, reiškia, ir tiesiog jiem palengvinti tų investicijų apskaitą ir padaryti apmokestinimą tokį paprastesnį. Nu, aš manyčiau, kad tai būtų žingsnis į priekį ir aš jau nebežinau, ko tikėtis, nes neguldyčiau galvos, kad šie metai jau bus tie metai, kuomet tai pagaliau įvyks, bet labai, labai pritarčiau ir labai laukčiau, kad tai būtų. Aš irgi, tai, nu, aš pirmą kartą išgirdau truputį vėliau, 16-ais, kai buvo ta banga, tada nutilo, tada vėl atsirado, nutilo, dabar kažkas atsiuntė, kad 24-ų tą pausterį, tai aš taip pasišypsau. Labai tikiuosi, taip sakant, tikrai norėčiau, tikrai palengintų, nes manau, kad didelį kiekį žmonių dar vis sustabdo tas variantas, kad o ką man reikės daryti su deklaracijomis, su pildymu, su taip toliau. Čia krūva pavyzdžių yra, kur ten bankų kokie nors pasirinkimai arba ataskaitos yra neteisingai pateiktos ir tu ten išsigasti, kad tau reikia 10 000 sumokėti, kur iš tiesų tavo pelno mokestis 300 nesiekia. Bet vat, visi šitie kabliukai, man rodos, tikrai, nu, anksčiau ar vėliau kažkaip susidėlios. Ir jeigu
vat, ir Estai, ir Latvija jau turi, man rodos, čia taip. Laiko klausimas dada tikriausiai ir pas mus. Aš tikiuosi, kad turim ir tą žingsnį ir Lietuvoje turėt, būtų dar vienas civilizacijos požymis mūsų valstybei. Nu, sakau, esam tikrai geroj trajektorijoje šalyje, visa mūsų ekonomika vystosi gerai, bet su investavimu mes dar turim kur tobulėti ir investavimo sąskaita ar investicinė sąskaita, kaip jinai besivadins, jeigu jinai atsirastų, tai būtų geras žingsniukas į priekį ir aš tikiuosi, kad mes tobulėsim. Ja. Gerai, paskutinis klausimas, jeigu žiūrovai susidomėtų bendrai ir Goindex, ir tavo įžvalgomis, ir tavo veikla, galbūt iš startuolio pusės, galbūt iš būtent, kalbėjom, kad labai jau didelių turtų valdymo pusės, kalbam, kad nais nuo 3-4 milijonų, taip sakant, reikėtų tik tai pradėti galvoti apie tai, tikrai, bet yra ir tokių žmonių kartais pasižiūri mūsų podcastus. Yra, labai, tai... labai nedaug, bet jų yra Lietuvoje ir daugėja, ir čia dar vienas požymis, kad Lietuvos ekonomika juda teisinga linkme. Mes daug matom didėjimą turtingų žmonių ir tai dažniausiai nėra taip, kad iš dangaus nukrito. Dauguma jų ne loterijoje laimėjo tos savo turtus, o dirbo tiesiog vat, nuo nepriklausomybės pradžios, vat, kaip tik turim 30 metų tą tokį reikšmingą laikotarpį, kuomet jau pradeda matytis, kad tiem, kam pavyko išvystyti savo verslus, jie reiškia uždirbo tą vertę ir dabar jau daugėja tų, kurie tą vertę realizuoja. Ir tada jiems kyla tie klausimai, o tai kur tuos pinigus prasmingai įdarbinti, kad galbūt jie reiškia būtų perduoti ir sekančiom kartom šeimoje ir galbūt galima būtų galvoti apie kažkokių naujų verslų darymą arba investavimą į startuolius, į kitus naujus verslus ir taip toliau. Tai tas ratas pradeda vis labiau užsivesti ir čia tikrai bus paskata mūsų ekonomikai. Tai jeigu kažkas iš tokių klausytojų irgi reiškia pažiūrės, pasiklausys mūsų podcasto, tai puiku. Aš esu atviras, aš labai aktyviai. O kur tave geriausia rasti? Nes mačiau, kad ir LinkedIn'e straipsnių yra, mačiau, kad ir Goindex'e yra gan daug straipsnių, kuriuos leidžia. Aš sakyčiau, LinkedIn'as yra puiki platforma ir aš mielai priimu, kai žmonės siekia su manim sukontaktuoti ir mielai dalinuosi savo supratimu ir idėjomis tiek su jaunai žmonėm, tikrai ne vienam esu na, šiek tiek padėjo susidėlioti matymą apie investavimą, apie netgi tų pačių startuolių kūrimą, kokie yra čia pliusai, minusai, kaip apie tai galvoti, į kur kreiptis, ar su kokiais žmonėmis galiu suvesti, tai turiu irgi gan platų tinklą pažinčių, tai aš manau, mes Lietuvoj mažoj šaly, bet tokioj tikrai guvioj šaly turim tą išnaudoti savo privalumą. Čia yra mažos bendruomenės ir čia yra gana lengva pasiekti žmonės per žmonės, tai reikia dalintis tiek savo patirtim, tiek padėti vieni su kitais susipažinti, suvesti ir per tai mes galim būti labai stiprus ir tas jau labai ir matosi, ypatingai vat, pavyzdžiui, jaunesnių verslų, startuolių bendruomenėse, tai tikrai tai veikia, tas visas networkingo efektas ir aš džiaugiuosi, kad taip yra ir aš manau, kad Lietuva su tuo dar turi daug potencialo. Super. Tai gerai, paliksim visas nuorodas aprašymą. Ačiū, Marijau, kad sutikai pabendrauti ir taip sakant, manau, kad po metų vėl kartosim, nes kiekvieną kartą atrodo, aš užsirašau klausimus, spėjau paklausti pusę ir dar yra apie ką pabendrauti. Bet... Aš manau, kad tikrai labai malonu dalintis savo išvalgom ir su kiekvienais metais tikrai turėsim vis daugiau naujienų ir Goindex'as jau dabar yra puikiam kelyje, bet aš tikiuosi, kad po metų dar daugiau turėsim naujienų ir visada mielai pasidalinsiu su paties klausytojais. Super, ačiū tau. Ačiū.